nes kartais žmonės neranda motivacijos, dėl ko jie turėtų daugiau parduoti, dėl ko padaryti. Tai kai tu turi motivaciją, kad tau skolas reikia atiduoti, nes tu neramiai miegi, tai čia pati geriausia motivacija – baimė. Tomas Kriščiūnas, verslininkas, pardavimų strategas ir treneris, net 2 gausaus skaitytojų rato sulaukusių knygų autorius, kaip jis pats sako, kasdien gyvenantis užturbintą gyvenimą. Bet pasaulinės finansinės krizės metu 2008-aisiais Tomo istorija būtų skambėjusi visai kitaip. Milijoninė skola, žlungantis 15 kavinių tinklas, užblokuotos sąskaitos, atimtas butas, žlugė asmeniniai santykiai ir visiškas perdegimas. Taip baigėsi Tomo pirmasis 8 metus trukęs verslas. Ir kaip po viso to atsitiesti ir pradėti iš naujo. Išties prireikė laiko, tačiau Tomui pavyko ne tik gražinti visas skolas, atsisakyti nesveiko gyvenimo būdo, į kurį Tomas buvo įnikęs žlugus verslui, bet ir pradėti iš naujo kurti savo verslą. Tiesa, jau vadovaujantis kitais principais, aiškiomis vertybėmis ir vedamam misijos jausmo. Kviečiu pasiklausyti pokalbio su knygų 500 dienų su Saudo Arabijos princu ir knygos Duok mums aiškumo autoriumi Tomu Kriščiūnu. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Sveiki, aš esu Aurimas ir čia laida Pradėk iš naujo. Šioje laidoje šią laidą aš skiriu tiems žmonėms, kurie galbūt jaučiasi užstrigę gyvenime, gal jaučiasi pasirinkę ne tą specialybę, gal pradėjo verslą, verslą žlugo, gal nepajo, gal jie dvejoja dėl savo verslo ir norėtų galbūt pradėti iš naujo, bet jiem trūksta kažkokio papildomo spyrio, gal motivacijos, gal įkvėpimo. Ir kalbuosi su žmonėm čia, kurie tą jau padarė ir dažnu atveju padarė ne vieną kartą. Ir šiandien laidoje aš turiu svečią, su kuriuo mūsų keliai taip susėjo labai įdomiai. Iš tikrųjų, Tomas Kriščiūnas yra išleidęs jau ne vieną knygą. Yra parašęs knygą 500 dienų su Saudo Arabijos princu. Ir antroji jo knyga yra Duok mums aiškumą. Ir taip gavosi, kad aš kaip audiotekos įkūrėjas sužinojau, kad Tomas vieną knygą leido pas mus. Tai buvo 500 dienų su Arabijos princu. Ir aš tuo metu kažkaip nesusidomėjau, tai buvo knyga, kurią mes ne kaip leidėjai leidom, o tiesiog mes ją įgarsinom. Ir jinai taip ir praplaukė, aš buvau labai užsiėmęs. Bet atėjo antroji knyga, Duok mums aiškumą, ir Tomas sako, aš ir šią noriu įgarsinti. Ir man tada jau pasidarė įdomu, nes aš gojau, lietuvių autorius ir knyga, antrą knygą nusprendė ir išleisti, matyt, visgi yra kažkoks susidomėjimas. Ir aš tada pradėjau žiūrėti atsiliepimus ir mačiau, kad Tomas tikrai turi didžiulę auditoriją klausytojų audiotekoje. Ir nusprendžiau pasidomėti, tai kas visgi ten yra. Ir pasiklausiau aš antrosios Tomo knygos ir tikrai mane jinai labai traukė, labai sudomino. Ir po to, po antrosios jau klausiau ir pirmosios. Ir aišku, aš tada jau ir pakalbinau Tomą, mes su juo pradėjom bendrauti, susipažinom. Ir taip aš, kaip pradėjau žavėtis Tomo kelionę. Tai labas, Tomai. Ačiū labai sveiki, tau, kad salam aleikum. Ačiū, kad atėjai. Ir aš taip, žinai, vis tave kaip sutinku, tai tu arba ką tik iš Bahreino, arba pakeliui į Bahreiną. Šį kartą taip pat. Tai kas yra su tavo Bahreinu? Šį kartą ne tik iš Bahreino, apskritai iš artimųjų rytų. Šį kartą ir iš Bahreino, ir iš Dubajaus. Ir tarp kitko, mano galva, Kipras irgi taip pat artimųjų rytų dalis. Mm-hmm. Labai panašu už žmonės savo mąstymų, vertybėmis, tik tai kita religija. Politiškai ir tas pats požiūris netgi, sakykime, į vertybės, į šeimą, tai mano galva Kipras tikrai. Ir aš jau paklausiu, sako, taip, mes to gal nenorim pripažinti, bet mes tokie. Tai prilipo man tie artimieji rytai, iš tikrųjų, tai galima sakyti taip, apvertė mano gyvenimą. Labiausiai, iš tikrųjų, turbūt gal ir knygų, iš tikrųjų, požiūrių, nes kaip ir dirbau, ten gyvenau, bet tas turbūt tas pats toks poveikis, gal knygą skaitant ar klausantys žmonėms atrodo, kad artimieji rytai, bet greičiausiai pas didžiausias poveikis aš pas dar taip ir negalvau, greičiausiai ir bus knyga, kuris visiškai nuės. Nors aišku, artimieji rytai ir Bahreinas buvo
buvo visiškai naujas etapas, naujas iš naujo. O prilipo pirmiausia žmonės, kita vertus, aišku, tas paslaptingumas arabiškas. Mane labai žavi žmonės apskritai, kurie turi stiprias vertybės. Tai bent tuos, kuriuos aš sutikau, tai jie su gal ne visom mum suprantamom, sakykime, europiečiam ar primtinom, bet su tvirtom. Aš tokius vadinu žargonų believeriais ir tas pats gal keistai nuskambės Osama Bin Ladenas, bet labai vertybiniai žmonės. Aš nepritariu, aišku, terorizmui jokių būdų, bet mane žavė žmonės, kurie ir knygoje aš aprašęs, kad žmogus, kuris galėjo gyventi rūmose, kokiuose tik nori, kokioje pasaulio šaly pasirinko gyvenimo olose, bet įdomu panagrinėti. Kodėl? Aš taip, mes žinai, aš manau, kad iki Bahreino mes dar šitam pokalbėje sugrįšim, bet aš taip trumpai dabar paklausiu laido žiūrovams, kurie galbūt tavęs visiškai nežino, ką tu ten visgi veikia? Kai rašiau knygą, tai aš tuo metu turėjau tiesiog darbą, buvau įmonės ir įmonės jau ir įmonės pardavimų vadovas. Mhm. Savo bičiulio Salmano, kuris įsiaiškinau, yra Saudo Arabijos princas, ne Crown princas, aišku, kai kurie sumaišo ir klausia, bet vienas iš princų, ten yra jų gal koks 10 000, yra dar aukštieji ten princai, kurių galbūt apie geras 1000. Tai dirbau darbą, rimtą, atsakingą ir ten ir kilo mintis parašyti knygą. O dabar tai dažniausiai ieškau lietuviškom įmonėm kelių į artimuosius rytus arba iš ten kelių arba kažkokių tai produktų į Lietuvą. Okay. Bet to turiu, aišku, gausybę draugų. Man tas regionas patinka. Vieni apsisuka, grįžta iš karto. Man tai pirmom dienom irgi buvo, galvojau, neištversiu. O kiti pamilsta. Tai aš tą šalį pamilau, man jinai artima, patinka. Labai aktyvus social life vyksta. Mhm. Dar truputį ir arabų kalbą mokausi. Taip kad man ten gera visada nuvažiuoti, pabūti. Ir toliau. Gerai, tai dabar aš norėčiau išsiaiškinti, kaip tu ten atsidūrei. Nes tavo gyvenimas yra tikrai labai įspūdinga kelionė su daugybė visokiausių pakilimų ir nuopolių. Ir man įdomu būtų prasieiti. Gal pradėkim nuo pačios pradžios, šiek tiek nuo tavo vaikystės. Gal tu gali šiek tiek papasakoti apie tai? Nes vėlgi, tu tikrai ir esi dirbęs ir samdomus darbus, esi ir verslą savo turėjęs, su verslu ten visokiausių nuotykių buvo. Ir vėl jaunasis verslininkas sulaukęs 50. Ir dabar vėl jaunasis verslininkas, taip. Ir ne? Nu va. Tai įdomu, kaip tu čia atsidūrei, pati pradžia, tavo tėvai, kaip tavo tėvai augino tave? Augino taip, kaip aš manau, augino daugelis dabar paskaitau, net juokas ima, taip jau skundžiasi savo tą vaikystę. Augino taip, kaip aš manau, augino turbūt 95% vaikų gimusiais 70-mečio pradžioje. Mhm. Tai ką galėjo, tą skyrė geriausia iš savo tų menkų rublinių atlyginimų. Dabar man aišku, tuo metu man buvo neaišku, tai šiais terminais kalbant būtų sovietinė middle class, o tais laikais ta sovietinė vadinama inteligentija, kuri nepriejo ir visa ta iškreipta ekonomika laikėsi tie, kurie uždirbo, tai laikėsi ir kažką tai, aš juos taip knygų ir įvardinęs, arba chalimščikai, arba spekuliantai, mano tėvai tokio priėjimo neturėjo ir nesugebėjo iš tikrųjų, nes tai reikia prisiminti, buvo ta pirmoji karta nuo iš tikrųjų pokarinė ir tie žmonės, kurie tą pradėjo, tą, sakykim, tuo metu vadinamą tą prekybą spekuliaciją, jie dažniausiai jaunesni šiek tiek buvo. Mm-hmm. Taip, tai taip ir aš augau, ką, mokykla, kiemas,
kadangi aš metais jaunesnis už brolį, tai dažniausiai brolio rūbai. Ir čia tarp kitko labai svarbus aspektas, kurį aš suvokiau tik tai rašydamas knygą. Nes aišku, puikiai žinau, kad viską, ką mes turim, atsinešam iš vaikystės, bet labai geras klausimas, Aurimai, bet taip, kad tiek daug atsinešam, tai aš suvokiau tik tai knygą rašydamas. Kai aš pradėjau analizuot ir netgi tos mano keitimai, pradėjimai, tikrai gero darbo numetimas, aš dirbau didelės kompanijos pardavimų vadovų, ne taip, kaip ten kokiu klerku dirba, apsiskelbė, kad mečiau labai gerai apmokamą darbą. Mano tais laikais, sakau, 8 metais 10 tūkstančių litų atlyginimas buvo, tai ir dabar būtų padorus pinigai išvertus į eurus. Čia 2008 metais buvo, taip, ne? Taip, kai mane... Sorry, 2005, tai 2005, kažkur ketvirtais, gal ne dar anksčiau, gal 2003, teisingai, 2003, tai labai buvo rimtas iš tikrųjų atlyginimas. Ir aš galvoju, aš turbūt iš tos aš vis kažką tai norėjau įrodyti, nes man kaip antram vaikui man nuolat reikėjo matyti, buvo pas tėvo šeimoje, žinatilsi, toksai tas lietuviškas, metoniškas, kad pirmas sūnus yra... Čia jau, kaip sakant, išskirtinis. Ir taip matyt buvo. Ir visas dėmesys jam ir tikėjimas. Ir, nu, tokia, nėra ko stebėtis, nes iš tos aplinkos atėjo tėtis mano 33 gimimo. Tai matyt, tą man pastovi reikėjo įrodinėti. Ir aš po to net priejau išvados, kad nu, manęs niekas gi nevyjo iš to puikaus darbo ir ten po šiai dienai toj pačioj kompanijai sutinku žmonės dirba ir niekad nieko nepraradė ir tose pačiose pozicijose vienam darbe po 30 metų ir tas labai gerai. Jeigu dirba, jeigu jiems fainai, jeigu jiems viskas tenkina ir pakanka, tai ir labai gerai. Tai greičiausiai aš priejau, kad dalis to noro kažką bandyti atrasti buvo susijęs su tuo įrodyti, kad aš niekiek neprastesnis. Aš taip nusprendžiau, aš taip galvoju. Tai va, tai ir jeigu tęsiant pokalbį apie vaikystę, tai čia kas dėl ko aš galvoju tos pasirinkimus dariau, ne, bet kas, sakykime, kas buvo gerai, tai tėvas buvo labai sveiko proto žmogus. Labai buvo sveiko proto žmogus ir be galo domėjosi istorija, geografija. Ir aš, kaip hobiu? Ja. Ir labai didelis hobi. Okay. Tai aš, kai prasidėjo sąjūdis, sakykime, 90-ais, aš visus šituos Ribbentropovo Molotovo paktą, ką sakykime, kitiem buvo atradimas, naujienas, slapti protokolai, aš tą kuo puikiausiai žinojau, net būdamas paauglys, na, aš jau studentas, aišku, buvau, bet prasidėjo, sakykime, jeigu prisimenant prezidentą Gorbačiovą, 85-ais, 86-ais, kai pradėjo laisvėt, atsirado gimtasis kraštas, ten skeldavo kažkokias naujienas, tai aš visą šitą buvau išklausęs iš tėvo. Kai kur net prisidirbęs ir mokykloje turėjo tokį neatsargumą pasakyti rusų kalbos mokytojai, kad be sąjungininkų pagalbos amerikiečių, anglų, sovietai būtų nelaimėję antro pasaulinio karo, už ką mano tėvai įsikvietė apsiklausti į mokyklą ir į saugumą vien už tokius žodžius. Wow. Man 12 metų buvo, tai ką aš girdėjau, tą, ar jūs klausot Amerikos balso, buvo toks klausimas. Tai va, tai tėvas tokį turėjo labai tikrai sveiką protą. O mama vaikų gydytoja, tai labiau galbūt iš tėvo atėjo galbūt domėjimas istorija, geografija, įvertint faktus sveikai. Mama iš labai religingos šeimos ir mamos močiutė Kaune auklėdavo, tai tikrai labai religingai. Ir kaip mes žinom, visur yra pliusai minusai. Taip, tai iš ten mano atėjo greičiausiai domėjimasis menų, literatūrą, vesdavo Palangoje. Visą laiką tie reiškiniai, gal dabar šiek tiek primišnau, jie visi turėjo tokį, sakykime, šiek tiek politinį atspalvį, ne, ar Kauno Žalgiris su CSKA žaisdavo. Visiems buvo Lietuvoje aišku, kad politinis čia yra žaidimas tarp Maskvos ir tokios lietuvėlės. Noreika Laimonas skaitydavo įlėrašius Palangoje prie Birutės kalno, irgi visiems buvo aišku, kad kalba eina
kaip mes okupuoti. Man tada atrodė, nu, kada ten buvo pasakos. Dabar pagalvoju, nuo nepriklausomybės praėjo 30 metų. Tai aš, kai gimiau, buvo panašiai praėję nuo okupacijos, ne? 70-ais, 40-ais okupacija. Tai dabar aš tik tai dabar suvokiu, kad žmonėm viskas buvo labai šviežia. Daugybė buvo žmonių, kurie patyrė Sibirą, kurie patyrė tas neteisybės ir mūsų šeimoje labai buvo apie tai daug kalbama, ne? Nes ir močiutės broliai buvo du partizanai, pasakodavo, kaip juos ten nukankino, numėtė klovainių aikštį. Tai aš visą tą klausydavau ir iš ten, man atrodo, toks formavosi tas greičiausiai toks charakteris, kad vertybės už savo šalį, už savo tautą, už savo įsitikinimų, su savo religija, tas vat visa ta aplinka formavo labai stipriai. O mama tave vesdavosi į bažnyčią? Labiau močiutė. Aha. Ir aš labai nenorėjau, labai mane patiko ir mamai tą pasakau dėl to, kad religija, Dievas mano supratime buvo baimė. Mane augino Dievo baimingumu, kaip turbūt irgi dauguma to meto vaikų. Ir aš tikrai savo vaikam pasakiau, aš to nenoriu, kad iš baimės išdirbėčiau, eidamas prie pirmos išpažinties, kokios ten nuodėmės pas 7-metį, 8-metį vaiką, ten kažką pamelavai, kažką sudaužiai, kažko nepadarėjai. Bet man buvo labai baisu, nes aš buvau prigazdintas tais visais pragarais ir aš jais iš tikrųjų tikėjau. Ir laimiai tas pasikeitė, ką čia kalbėt, kas buvo blogai, laimiai tas pasikeitė, dabar aš kaip prisimenu, ir aš kažkada su tėvu dar kalbėjau, tėvas kartais prauklėdavo ir kaip pasakyt, ar rausi ten kažką, tai ar užveždavo, tai aš priminėjom kažkada, tai tėvas sako, aš net nepagalvojau, nes sako, mūsų tai apkuldavo, kaip turi būti, gaudavom nuo savo tėvų, taip kad, sako, atsiprašau, jeigu taip tau liko kažkas tas, tai mokykloje net, tai nuo darbų mokytojo aš gavęs, jausi kažkokį pykliuką sulaukiau, dabar būtų, nu, milžiniškas skandalas, bet aš prisimenu. Taip, aš prisimenu, aš leidau, aš nepamiršau, kaip man darbų mokytas užvažiavo per ausį, aš buvau 10 ar kiek metų, nepamiršau, už kažkokį sulaužytą pjuklelį. Va, tai ačiū Dievui tikrai, kad tas laikas pasikeitė ir šitokie dalykai neįsivaizduoju. Ir dar atsimenu, su liniuote gavau, kad su kairė ranka rašiau, mokykloje atmušė kairė ranką. Netgi tokių visokių. Ir atrodo, nu, kada čia buvo, ne? Septynmetis mokyto auklino ir atmušė. Nustojau su kairė rašyti, pradėjau su dešinė rašyti. Ir iki šiol neišlavinai kairės rankos? Lavinu, nes noriu būti protingas. Žinau, kartais bandau dantis įsivalyti, žinau, kad reikia pusrutulius, kartais pakreivazuoju, dantis pabandau įsivalyti. Labai įdomi patirtis, tarp kitko, atrodo, tokia smulkmena, bet tiek sukelia. Naujas jungtis, kuri savo smegenys. Taip. Yes. Žinau, šitą kažkur perskaičiau ar išgirdau, tai specialiai pabandau. O kuo tu svajojai būti, dar pasiliekančiai tiek vaikystėje, buvo kažkas, kad tu žinojai, kuo tu norėsi būti? Geras klausimas. Aš manau, kad mano tikslas buvo matant tą visą finansinį nepriteklių, per kurį mūsų šeimoje, nes jeigu tėvai turėdavo kažkokį konfliktą, tai tik dėl pinigų. Tik tai dėl pinigų, nes tėvo ten buvo 120 rublių, mamo 150. Jokių papildomų pajamų nebuvo, močiutė kaime padėdavo su produktais. Tai mano pagrindinis tikslas buvo užsidirbti, kad aš galėčiau padėti savo mamai, savo tėvui, kad aš galėčiau gyventi orų gyvenimą, mano būsima šeima, mano vaikai. Ir labai sunkiai tas ėjo ir aš galvoju, čia atėjo tas. Vienintelis, ką aš žinau, kad aš nenoriu gyventi finansiniam nepritikliui. Tai man buvo aišku. Kuo aš norėjau dirbti, keitėsi irgi. Ir gydytojų norėjau, ir norėjau, ir kolchozo pirmininkų būti norėjau, ir kosmonautų ne, nei kosmonautų, nei milicininkų nenorėjau. Norėjau autoservise dirbti, ten, kur aš jaučiau, kad gydytojas, tai man ir keitėsi tarp kitko su knygom. Aš perskaičiau Šveicerio knygą, apie jo, apie gydytojo Šveicerio, apie jo darbus Afrikoje. Aš baisiai sinorėjau gydytojų ir mano buvo
svajonė važiuot padėti. Bet tave įkvėpė tai, sakykim, pati misija gydytojo, ar tai įkvėpė, nu, kad jis... Misija, šiuo atveju misija. Misija ir jo knygų užsidirbdavo. Ne, šveiceris netoks jo tikslas buvo. Priklausydavo matyt, kaip va čia iš čia gal ir ateina tas, kad tas sugebėjimas, ir gal man dėl to mano dabartiniai profesijai pardavimuose sekasi, kur reikia persikūnyt su bendraujant su skirtingai žmonėm, tai gal man dėl to ir sekasi, kad aš išlavinau tą gebėjimą prisitaikyt, neišduodant savo vertybių. Tai man tos knygos buvo, aš perskaitau šveicerio, aš noriu būti gydytoju. Aš perskaičiau Putino šešėlio altorių šešėlį, aš norėjau būti kunigu. Aš perskaičiau ir kartais tos vat išlyzdavo tos jau pelningos, ne tos tokios romantiškos kažkokios, tai profesijos, bet ten kokių, bet ir mokyklą darydavo. 8 klasę baigė, nesvarbu, kaip tu mokaisi, ant tavęs užgriūna visa, kaip sakyt, sistema, kad išeit iš vidurinės mokyklos tuo metu pagrindinės, ir kadangi reikėdavo mokytam tos profesinės vadinštas profkės vadinamas, su tam tikrą kiekį moksleivių suorientuoti. Tai va, tai tėvai man, aišku, pasakė, jokia tu profkį neįsi, nors aš nieko blogo neturiu, nors aš jau buvau suplanavęs dirbti su šaltkalviu ir užsidirbti. Tai tas vat persipinė. Ir dabar aš tai jaučiu, man tas tie būdų dalykai įdomu. Ir finansinė gerovė, ir... Ir svarbu, kad kažkas iš to būtų, ar ne? Ir svarbu įdomu gyventi, taip. Okay. Ir svarbu įdomu gyventi. Gerai, tada pereikim dabar į tavo DHL etapą. Ir ypač siejant su ta tema, vat, pinigais, ar ne, nes nu, tu pats sakai, kad DHL, kai dirbu, uždirbdavai daug pinigų, 10 tūkstančių litų. Nu, čia aišku, ne iš karto, turbūt iš pradžių pradėjai šiaip kaip pardavėjas ir paskui pardavimų vadovas ir taip. Tau net siūlė vienu metu vadovą, ar ne, taip. Poziciją. Tai įdomu, kas va čia atsitiko, nes kai tu pradėjai dirbti, nu, pardavimų vadovų, tu uždirbi jau pakankamai. Nu, toks pakankamai, taip. Kad pragyventi tikrai tuo metu Lietuvoje oriai. Taip, ne? Ir tavo nusipirkau noras... ir būtą, ir prieš tai dar mano karjeroje buvo tokia valstybinė gamykla Stumbras, kur bet ten nebuvo labai stebuklinga kažkas tai tokio. Ir ten tuo metu, kas buvo blogai, ko laimiai tiek daug nebeliko, bet dėja vis dar yra, kad keičiantis politiniai valdžiai keisdavosi įmonės vadovybė. Ir ten tie vadovai būdavo prieš vienus rinkimus pasikeičia, praeina kiti rinkimai, grįžta buvęs vadovas. Tai man ten buvo irgi įdomumo prasme, nes aš ten tais laikais buvo anglų kalbą mokėti, 95-ais buvo kosmosas kažkoksai, tai vienetai, gal ten baigė su sustiprinta anglų kalbą mokėjo. Ir aš pasidaužęs po Angliją, kur mano buvo pirmasis nuo durų iki durų pardavėjo darbas, mokykloje mokiausi vokiečių, kadangi tėvas pasakė, tu niekur anglų nepanaudosi, o Vokietijoje bent šitoj demokratiniai VDR pasikalbėsi vokiškai. Tai mes ten keli vaikai visi nusprendė, kad mokėsi anglų, nes anksčiau ir vėliau pabėgs į Ameriką, kas buvo visų kiemo tikrai Amerika buvo, reikia tą suvokti ten kokios, kas, o giminių daug kas turėdavo Amerikoje iš tos kartos. Ar ten kokios kramtomos gumos atveža, kam ten kokia ten ta maikutė. Tai ta Amerika atrodė svajonių šalis ir kiek ten sovietai ant jos, kaip sakyt, varė, to tas įsitikinimas gilėjo, kad vat, galutinis tikslas ten. Kad Amerikoje vat, viskas yra fantastiškai. Iš to ir visi vaikai svajojo kiemo, kad reikia anglų mokytis, ten atsirasdavo tų pabėgimų, kažkiek jau pradėjo išleisti ten sportininkų, sakykime, negalėdavo išvažiuoti. Tai, bet man tėvas orientavo į vokiečių. Tai aš ten nusikabinau Anglijoje, vaikščiodamas nuo durų prie durų, nusikabinau mokytis. Nes aš nuvažiavau nemokėdamas tiek, kiek aš išklausiau iš vinilinių plokštelių, išmokau iš bitlų dainų, ten tos keli žodžius, aš žinau, ką reiškia. Va, tai ta pati pardavėjo karjera ten prasidėjo mano, nes man buvo labai nefaina vaikščiot po tos namus, žiauriai nefaina, bet ten gavau gerą pamoką, kad ne visą laiką tą, ką darai nefaina, tau yra blogai, kad ką darai nefaina ir plus tas spaudimas visas, ne, kad kaip koks čia spekuliantas su daiktais vaikštai iš tos, va, tos kur atini iš tos, ne, iš tos, sakykime,
aplinkos, ne? Kaip čia tu dabar, bet nėra ką daryt, kito pasirinkimo nėra. Tai visai neblogai man ten sekėsi, aš įsivaizdavau, kad man labai prastai sekasi, bet tas mūsų brigadininkas Lenkas mano draugui pasakė, tu važiuok namo, su tavim nieko gero, tu Tomai užsigimęs pardavėjas. Okay. Aš pirmą kartą išgirdau, nors galvoju, aš visiškai netinkamas tam darbui, man kažkaip nesmagu, nepatogu. Ir aš mokiausi inžinieriaus specialybės. Ir po to, kai pasikeitė viena valdžia, visą laiką, kad būtų patogiau atleisti žmonės, reorganizacija. Dabar, aišku, ten nesunkiai būtų jas užginčiat galima teisme, tuo metu šiek tiek ir fantastiška, ta prasme, kaip kiek Lietuva pasikeitė nuo to laiko, ne, nuo tų talonų visų, nuo tų 90-ųjų, kai buvo labai priklausoma. Ir po vienos tos atėjo vėl nauji politikai, nauja valdžia, aha, nesakysim kokie, ir visi, kurie ten buvo likę prie nomus, visus nurašė. Ir aš tiesiog skelbimą atradau, kad kurierinė kompanija ieško darbo ir aplikavau į tą poziciją ir laimėjau. Laimėjau poziciją. Ir kas tenais nutiko, tai aš galvoju, čia keli dalykai susipinę. Vienas, tai aišku, yra, man tuo metu buvo atrodėjau pakankamai daug, bet dabar galvoju tik 28. Mhm. Ir aš buvau numatytas įmonės vadovų, bet paskyrė kitą tokį bičiuką, kur mes kartu futbolą žaisdavom, bengrą, okay, tokį iš Rygos. Ir jis ten labai pradėjo vadovauti ir aš galvoju, nelabai tu man pavadovausi. Ir jeigu jūs manęs nepaskiriat, nu, maždaug taip, tai dabar, aišku, šitai žiūriu, kai tokį, nu, vaikiškumą, kažkokį nepasitikėjimą. Ir kitas dalykas, aš iš tikrųjų labai norėjau išbandyti save savarankiškam versle, savarankiškų vadovų, nes jaučiausi, kad esu pribrendęs, iš tikrųjų. Mhm. Labai daug ten apmokymų buvo ir man tikrai gerai sekėsi. Aišku, galbūt dabar aš kitaip žiūriu į verslą, į vadovavimą. Tuo metu jisai buvo toks, kokį aš mačiau aplinkui. Kas atrodė geras vadovas, tai visiškai skiriasi nuo to, kas dabar yra geras vadovas. Tikrai. Taip. Ir kitas, tai čia toks dalykas, tai keli dalykai. Ir nežinau, vat, man toks vat jausmas, kad man reikėjo įrodyti, kad aš galiu ir verslą daryti. Ir čia milžiniškas skirtumas yra. Kur yra verslas ir kur yra, aš labai dažnai pakritikuoju, kur dirba samdomų vadovų ir prisistato kaip verslininku. Jisai nėra verslininkas. Tai. Jisai yra profesionalus vadovas, profesionalus jau, profesionalus vadybininkas. Ir pagrindinis skirtumas, jis nerizikuoja savo pinigais, tas profesionalus vadovas. Ir jam nereikia sugalvoti, iš kur paimti, kaip taip jisai atlieka funkciją, labiau tokio lyderio vadovaudamas įmonė. Ten taip pat reikia, aišku, sumanumo, daug pastangų, bet tu nededi savo pinigų. Milžiniškas, kur tu dedi savo pinigus, juos gali prarasti. Ir kaip nutiko ir man, ne, kol aš dirbau pardavimuose su kavos aparatais, su maisto produktais, distributoriais, po truputį jo pirmin, bet mane netenkino. Ir kai aš nusprendžiau tą pagreitį apskeilinti taip, kad išdidinti, išgreitinti, ten ir įvyko bėda, kad vienu metu 10-15 nepalaipsniui, kai kurie gal ir sugeba, bet kuo toliau žiūriu, tuo labiau matau, kad labiau tai patrodo jiems, kad čia vienu metu visi atidarė, bet greičiausiai prieina žmonės palaipsniui ir išsilaiko. Tai taip aš ir atsidūriau. Tas ir nutiko, kad aš labai norėjau, šiek tiek buvo, aišku, ir ambicijų, o po to, kai aš jau įlindau į paskolas, į organizacinius prisėmė, aš jau nebegalėjau palikti. Tiesiog, aišku, tas nebegalėjau tada, man atrodė. Mhm. Dabar tai visada viską gali padaryti. Tai taip tik atrodo, reikėjo nukirsti viską, grįžti tenais ir neaišku, kaip pasisukė, bet, nu, čia, kaip sakant, kas būtų, jeigu būtų,
niekad nenuspręsit. Taip, man tiesiog gal įdomesnė yra ta dalis, žinai, būtent kodėl, nu, vat, kaip tu minėjai, kad tau finansinis klausimas kaip ir buvo svarbu, ne, ir vat šitos vietos, bet aš jau suprantu, kodėl tu nusprendi išeiti iš DHL, nu, ir aš pats nepaslaptis, kad nusprendžiau, nu, pradėti verslą, nors turėjau labai gerai apmokamą darbą, žinai, kuriame irgi ten 6000 eurų gaudau tuo metu, žinai, bet tiesiog man norėjau kažkur. Čia jau geras. Bet vis tiek tiesiog aš asmeniškai tai pajutau, nu, man toks buvo pakvietimas labai aiškus, tiesiog, nes tai buvo veikla dar plus, kurią aš labai mėgau, kur aš uždirbdavau daug pinigų, tai buvo veikla, kurią aš tikrai spindėjau, ten 15 metų praleidau, mokiausi nuo pat vaikystės, žinai, tų dalykų. Ir nusprendžiau pakeisti, kai atėjo pojūtis, kad aš ryte atsikeliu ir nebeveža, žinai. Ir buvo jau kitas dalykas, jau buvo audio knygos, kurios man, nu, kaip gyvenimo būdas jau buvo tuo metu. Ir aš, žinai, iš tos tokios, vat, misijos pradėjau tą daryti. Mm-hmm. Man įdomu, žinai, vat, pas tave. Tu pradėjai kavinių verslą. Ar tau tai buvo, nu, vat, aš išbandysiu savo versle, nes... Mhm. Man įdomu verslas, įdomu, kaip pačiam pavyks sukurti verslą ir vadovauti. Ar tai buvo toks irgi misija pašauktas, vat, kad tu jauti, kad kavinės yra tas dalykas, kas tave kviečia? Gal gražiau skambėtų, kad sakyčiau misija, bet manau, kad ne. Dabar, va dabar, šitą, kurį aš pradėjau, savo pardavimų, konsultacijų, mokymų, pardavimų trenerio, strategijų konsultantų, dabar aš jaučiu misiją, mane veža. Mhm. Dėl to aš... Neieškojau jokio darbo, atsisakiau keletos pasiūlymų, kur turėjau vadovauti kompanijom. Pradėtum, šiuo metu žmonių trūkumas, tam reikia vadovo, girdžiu, tam reikia vadovo, tam pardavimų vadovo. Dabar aš jaučiu misiją, kad mano misija, mano noras yra dalintis tom žiniom, kurias aš sukaupiau, kurti strategijas, kelt motivaciją komandų ir svarbiausiai įgūdžius. Tai šitam, bet jau versle aš jaučiuosi iš tikrųjų, aš ten, kur esu, aš darau tą, kuriame aš matau prasmę. Ir kas dar svarbiau, Aurimai, kad mano klientai mato prasmę, kad po mūsų darbo jie gali padaryti skirtumą. Aha. Tai dabar aš taip žiūriu į savo darbą, kad ir pardavimų iš tikrųjų visą esmę ir verslo, jisai turi daryti skirtumą. Skirtumą žmonių gyvenime. Ir kai kas nors kavinė užsidaro, ir kai manęs klausia, ar tau neapmaudu, aš sakau, vadinasi, aš nekūriau tokios pridėtinės vertės, kuri žmonėm būtų buvusi reikalinga. Mhm. Apart to, kad ten buvo katastrofa su kaštų, su valdymu, kad nes mane domino tik pardavimų pusė. Jeigu aš gerai pardavinėsiu, man tie kaštai nesvarbu, aš jos visada atdirbsiu. Tai pardavimai, jie buvo pakankamai neblogi, bet kaštai nuomos paskolos... Ir po to be abejo per 2008, kai prasidėjo krizė, viskas tiesiog stojo, paramos nulis palyginus su dabar. O iš kitos pusės galvoju ir labai gerai, nes kažkokia tai buvo aiškiai pabaiga, bjauri, sudėtinga, labai nemaloni, bet dabar kaip galvoju, tai žmonės irgi matau labai tasosi, ar su verslu, ar su asmeniniais santykiais, ar su profesija, su finansinė padėtim. Ir neišeina priimti sprendimo, kad pradėk iš naujo, taip? Keist. Nėra paprasta. Ne visi pasiryšta. Ir ypač gerai, kai žmogus iš tikrųjų pribręsta iš vidaus, pajaučia misiją. Aš dabar kaip galvoju, tas mano pirmas verslas, matyt, man tos pamokos reikėjo. Jisai tame ir problema, kad man labiau norėjosi vadovauti, turėti verslą, kurti, negu pridėtinę vertę kurti. Dabar visiškai kitaip. Dabar aš jaučiu, kad iš atsiliepimų klientų gaunamų, samdo, nuvažiuok į Bahreiną, į Saudus, į tenai surask, pavyksta grįžti, patenkinti, mokai komandą, pakyla nuo kelių procentų iki kelių milijonų pardavimai, daryti skirtumą. Ir aš taip matau, kad ir tarp kitko, nieko blogo nesakant, matau, yra daug, ir mano galva tai yra verslo ir kiekvieno vadovo, tarp kitko, kiekvieno ministro, kiekvieno vadovo, kiekvieno firmos vadovo, šalies vadovo, pagrindinis uždavinys yra ta, kur vertė, kurios reikia žmonėm, klientam, ir daryti skirtumą. Nes labai daug matau tikrai tokių, kurie nedaro. Teina, atsisėdė, teina, gražiai gauna atlyginimą, išeina, viskas tvarkoja, bet tokio skirtumo, ne, kad jauniems žmonėms daryti skirtumą, šaliai savo daryti, savo įmonėje skirtumą, savo klientam,
to labai labai nėra. Ypač corporate. Ypač corporate. Ten labai daug atsitiktinių žmonių. Corporate culture. Labai. Visam pasaulyje tarp. Ne tik Lietuvoje, kurie atsitiktinių kažkokių, nesakant, yra daugybė masė tikrai talentingų gerų žmonių, bet corporate tu nieko nežinai. Kartais pakanka laimingai atsidurti, kur vat, atsidūrė, kažką nežino ką, nusprendė kažkas iš aukščiau, kad ai, va šitas vat, sėdės savo vietoj, nelips man ant galvos, tai tegu stiliai ramiai sėdė, man bus ten gerai ir jam bus gerai. Ir daugybė. Jo. Apie visą verslą aš galbūt dabar galvoju labai nelyskim, nes tą tikrai galima, tu knygui esi gan išsamiai aprašęs, man šiek tiek vienas įdomus dalykas yra, tai kiek tau pačiam laiko, žinai, prireikia, kad atsistoti po to, kai viskas, nu, sakykim, kai tu supratai, kad tavo verslas žlugo, žinai, ir plus ten skolų buvo, tai va tas etapas ir ar tai buvo tas etapas, kurio pas tave atsirado, gal nežinau, ar aš teisingai vardinsiu, bet toks atviresnis ryšys su savim. Nes aš ką, žinai, girdžiu va, tavo knygų ir kas mane tikrai sužavėjo, tavo, nu, toks pažeidžiamumas. Ta prasme, tu labai atvirai kalbi apie visus savo pralaimėjimus ir jie tikrai yra skaudus. Nu, tuo metu tau turėjo būti labai labai skausminga. Ir dabar tu sakai, aš džiaugiuosi, kad taip įvyko, džiaugiuosi, kad ten galiu nubraukti vos ne tą etapą, bet tuo metu, kai tai vyko, aš net nebijoju, kad tai buvo labai sunku ir labai, nu, teko su savim pamatyti tą savo ego, žinai, dėl kuris galbūt aklai ėjo, tam tikrus dalykus darė. Ir šiek tiek vat, su savim tą atvirumą. Tai man įdomu, nu gal pradėkim nuo to, žinai, kiek tau vat, laiko užtruko, kaip tu per tą etapą tvarkėjaisi su... Labai ilgai užtruko. Jeigu kalbėt, bet buvo keli etapai, ne? Aha. Buvo etapas, kai aš nusprendžiau investuot, kai aš pasimti paskolas, man tada buvo baisu. Aha. Nes visada yra klausimas... kiek tu prarandi, kiek tau brangu, ne? Nes galbūt bus ir daugiau su mano praradimais, mano gal 1,5 milijono, man jis atrodo milžiniškas. Kitas gal pasakys, ten 100 ar kiek prado, bet klausimas, kiek tau tai kainuoja. Ne? Mhm. Tai man kainavo tiek, kad aš likau be namų, be šeimos, be pinigų, be darbo, be verslo ir faktiškai atsidūriau gatvėje. Ir dar liko skolos. Tai man kainavo be galo brangiai. Mhm. Ir aš daug nežinau tokių žmonių, kurie nu, būna kam nepasiseka, ten ką apgauna kažkaip, bet kurie turėtų skolas ir dar jie jas gražintų. Nes aš dar jas ir gražinau po to atidirbau. Tai tas etapas pirmas, kai aš pradėjau galvot, kad čia reikia plėsti ir daryti, man tuo metu buvo baisu, nes didžiulė nežinomybė, nežinai, pasiseks, nepasiseks, ne? Kai tau reikia įdėti, kai tu dedi į kapeksą pinigus, dabar yra nemažai verslų, kur tų įdėjimų, kaip sakyki, daugiau technologijos, ne? Know-how veikia tavo patirtis ir mano šiuo metu, ne? Kažkokie įdėjimai yra mano žinios, mano laikas, mano pasiruošimas, mano perdavimas, bet kažkokio tai kapekso ir ypatingai, kai jisai keliauja ne į savo patalpą, sakykime, ne, į nuomotas, į prekybos centro. Tu jo neįsineši, tu tą suvokė, ne, bet nu, jau nebėra kur trauktis. Jeigu tu pasirašė sutartį, ką ten darysim, tai daugumai sekasi, galvoji, nu, turi ir tau sektis. Mm. Bet ta nežinomybė jau ta baimė vis tiek veikia yra. Tai kitas etapas, kai jau suvoki, kad nu, matai, dar bandai save apgaut, nuramin, bet matai, kad viskas, žlugsi krachas. Ir baisiausia, aišku, kai įsijungia ego ir kai pradedi galvoti, tada viską dar vizualizuoji, nes vizualizacija gali būti ir geriem ir blogiem dalykam, kai vizualizuoji, o kas nutiks va tą dieną X. Nes masė baldų, masė tūka per 15 kavinių, aš jau nekalbu ten šakutės, peilius, lėkštutės, ten kokteilinės, malunėlius, vandens minkštintuvus, tai viską iš 15 reikia dauginti, bet aš kalbu apie baldus, kur ten kokie galingi barai, sofos, foteliai, stalų ten 100 kėdžių. Tai visų pirma galvoji, va taip žiūri į save iš šono ir galvoji, va jisai eina, velka iš, nors iš Akropolio, iš Panoramos, velka savo baldus neša ir visi stovi ir va
nevykėlis, žlugo, neša, iškeliauja pažįstami, draugai nepažįstami, visi mato, kaip ten tas, ir tai be galo stipriai kala per tavo ego. Ir kitas, kai tu įsivaizduoji, kad ateina tie žmonės juodais kostiumais antstoliai ir pasako, duok savo raktus, dabar mes čia gyvensim, nebe tu. Mm. Ir kur tau eiti, ką tau daryti, kur tau dingti. Tai man šitie, kiek aš pamenu, man šitie etapai buvo patys sunkiausi. Tai čia tos krizės viršūnė, jau kai prasideda pats procesas, jau kai pradedi gauti laiškus, viskas mes nutraukiam sutartį, uždarom, išeinam, bankas atsiunčia, kad turi toj pat per 15 dienų padengti, jeigu ne, viskas po 15 dienų. Tai va šitas jau buvo pikų pikas, tai tada aš taip ir sakau, jau per šitą aš net laikiau, per šitą aš susiradau geriausius du draugus, su kuriais dalinausi savo skausmų, vynas ir viskis. Nes tiesiog nežinau, kur dingti. Ant tiek buvau įspaustas į kampą, kad nu, nenoriu sakau, kad nuskambėtų čia ar kažką čia su tikrai vengiu šitų, bet tikrai aš nemačiau jokios prasmės gyvenime. Galvoju, aš, nu, lieka man tos skolos 350, mane iš visur išmeta, kam aš su tokia CV būsiu reikalingas, ne, nei manęs kažkas norės į darbą priimti, nei aš kažką tai padariaus, nuveiksiu. Čia skola 350 tūkstančių litų, ne? Taip, buvo. Taip. Ir tai už ją aš galėjau nusipirkti laisvai turbūt namą mažiausiai už tokią sumą pagal tuometinės kainas. Būtai kokie turbūt keturi būtų išėję, bent jau fabuse, tai turbūt tikrai. Kur aš po to ir nusipirkau pirmą po savo sugrįžimo į gyvenimą. Va, tai tada tas pats etapas buvo, nu, aš nežinau, visiškas beviltiškumas, pasitart nėra su kuom, prie to pačio subirėjo ir asmeniai santykiai, ir vienintelis mano draugai buvo tėvai, bet nu, ką jie man gali padėti. Mm. Atvažiuok, pas mus gyvensi ir daugiau nieko. Tai net ir tęsėsi tas, kai nes kitos dar vilkosi tos kavinės, tai net dar tęsėsi, kai aš ir jau įsidarbinau, jau pradėjau savo vadovo karjerą archyvų kompanijoj. Tai dar apie porą metų tas visas chaosas įtampa tęsėsi, kol paskutinės aš priejau nu, visiško uždarimo, nes ten vienur ten tas buvo, kitur ten buvo, bandžiau dar gelbėtis, dar kažkur ten papildomą taškelį atidaryti, bet niekas negelbėjo yra. Ir va tai, apskritai visą laiką buvo sudėtinga verslo. Kai dirbi tokioj srity, tai žmonės, kurie dirba, žino, nes tu kiekvieną dieną kažkokio sulauki sprikto ar smūgio, kažkas į darbą neišeina, kažkas ten vietoj mygtuko šviesą užgesinti išjungia ledų vitriną. Ateini iš ryto, eina savo, visi tavo ledai išbėgia, visa produkcija šunio nuodegos. Jau ir taip tų pinigų nėra, ne, jau trūksta. Dar tą reikia išmės. Negana to, tikrai bėda po vieną nevaikšto. Ateina prekybos centro atstovas ir pasako, vat, kadangi tu prišiukšlinai, dar tu mums sumokėsi baudą. Ir galvoja, nu, aš jau taip jau parmuštas ant žemės, dar sumokėsi baudą už šiukšlės, dar sumokėsi už valymą, ateina iš darbo inspekcijos, ten kokio grafiko neranda. Vat, tokie dar dalykai. Tokia kasdienybė. Duoda tokia kasdienybė, reikia žmonių, nėra, neišeina į darbą. Ir ant galo matai, kad darai visus laimingus, visiems uždirbi, mokesčiams, sodrai, prekybos centram darbuotojam, tiekėjam, visiems išskyrus savo. Kažkur esi minėjęs, kad tavo misija vienu metu turbūt buvo kuo daugiau žmonių atkalbinti nuo pradėjimo savo kavinės arba restorano. Ir dabar aš tą darau, sutinku, kas kreipiasi, kiti net padėkojo man prieš COVID-o krizę, kad vat, perskaitėm laimį, nesidarom. Bet kiek matau dabar, vėl liktai tas verslas klesti, nors kai įsijungi žinias, tai daugiausia žmonės būtent iš šitų sričių skundžiasi ir verkia. Aš tai jokių būdų, kaip sakyti, jeigu jau labai nori žmogus kreipiasi, sakau, bent jau investuok į savo patalpas, nei kitų patalpas, bent jau savo susirask. Yra kam ten sekasi irgi,
labai fainai, tokiems reikia paminklą statyti Vilniaus mieste, kas sugeba iš kavinių restoranų įsidirbti. O sunku, žiūrėk, buvo tau po verslo pereiti samdomą darbą? Toks ne, nebuvo. Vis tiek nebuvo, ne? Nebuvo. Nu, tiesiog dėl to, kad man buvo sunki situacija. Ai, okay. Man buvo atgaiva. Aš grįžau į kompaniją, aš prisiminiau savo tos kurierinės kompanijos laikus, kur tau faktiškai nu, tokių iššūkių nėra. Mhm. Kiekvieną dieną kad ką nors kokią problemą išspręs. Tavo reikalas organizuot komandą, organizuot pardavimus, mažint kaštus, vykdyt strateginę plėtrą. Man buvo atgaiva. Aš už tai net savo knygoje daug aiškumo prašęs, kam nepasisekė, labai rekomenduoju tokią pauzę padaryti, nepult iš karto į kitą verslą, ieškot, kur jau čia, jeigu čia, nes tas pratysimas, apie kurį aš minėjau dar porą metų tęsis, aš vis dar bandžiau įrodyti, kad vat, nu, o staiga vat, atidarysiu sušių ir išspręsiu ir bus tokia istorija, kad atpirks man visą. Bus šuolis taiga vėl. Jo, šuolis bus vėl. Tai va tas pabuvimas darbe, man jisai buvo tiesiog atgaiva. Aš tiesiog vėl atgavau ramybę, ateina laikas, gauni atlyginimą, dirbi, išeini, ypač toks verslas, kur yra business valandos, ne, kur tu ateini, tas vadinamas, iš kurio labai dažnai šaipasi from 8 to 5, Man jisai buvo fantastiška pertrauka, aš tik tai norėjau, sakau, susitarti bonusus tokius, kad jie jaustusi, kad aš galėčiau iš tikrųjų atidirbti skolas, susidirbti savo ir nesvarbu, kiek dirbsiu, bet vat, ką aš dabar galvoju, aš atėjau be galo alkanas į tą darbą, nu, be galo pasiryžęs, dabar gal net, nežinau, gali būt kam nors ir nesmagu, kaip sakyti, išgirsti, jeigu kažkas kelytą mano pasitaikė, bet aš atėjau nusiteikęs taip, kad pirmiausia žiūrėsiu, pagaliau aš žiūrėsiu savo interesų. Užtenka man dirbti kitiems, tenkint kitų norus, aš pagaliau žiūrėsiu ir tarp kitko ten irgi yra, daryk tai, kas tau geriausia, nes laikas eina, praeina. Aišku, taip, kad galėtum ramiai miegot. Ne taip, kad daryk, kad geriausia ir tai būtų susijęs su to, kad neramiai miegotum kažką, voktum, plėštum, machinotum. Ne, tas, kas nepažydžia tavo vertybinę, sakykime, skalės. Nes dar kartą įsitikinau, kad, nu kaip, ypač jeigu tu dirbi corporate, jeigu tu dirbi vadovu, kiekvienas vadovas, kiekvienas žmogus gali sulaukti, kad Tomui fainas tu bičas, gerai, varėjai, bet sorry, atėjo tas momentas, kad pakeitėm strategiją, mums tu nebereikalingas. Kiekvienam tas gali ateiti. Ir aš taip nusprendžiau, kad aš dabar dirbsiu ir gyvensiu taip, kaip man yra patogu, bet taip, kaip duoti rezultatą, bet aš galvosiu ir apie save. Aš noriu susitart bonusus, aš noriu užsidirbti, noriu tikrai turėti ramius savaitgalius. Ir aš dirbu, ir galbūt dėl to tas ir įvyko, tas proveržis ir pelningumas įmonė atsirado, ir mane paskyrė Estijos vadovų, Estas pakankamai konservatyvų žmogus ir Latvijos vadovų, kad pamatė, kad ir iš ten aš iš to verslo atsinešiau, kad bet aš vis tiek dirbu kaip savo, ne, aš matau, kad va čia to nereikia daryti, va tą žmogų reikia atleisti, ko kiti nenori ir nesiryšta, ne, nu, dirba jisai, tegul dirba, daugiau mažiau ten gerai, ten nenori tu, bet iš ten man atėjo tas, va, jeigu to žmogaus tikrai nereikia, geriau jam sumokėti išeitinę ir viso gero. Ir aš ten tokią reputaciją turėjau, buvau įsidirbęs, kad kur tik Tomas pasirodo ir Estijoje, kaip paskyrė mane vadovų, Estas tas juokėsi, kad tuoj bus apkapotos nereikalingos galvos, taip ir buvo. Pradėjom ten dirbti apie 20 žmonių, buvo po mėnesio ar dviejų, visi buvo atleisti ir visi pakeisti, nes mažieji, bet tam yra tikslas, priežastis, nes mažieji akcininkai buvo užvaldę didžio akcininko įmonė, jisai jokio pelno negaudavo, viską mažieji ten per savo įdarbintus draugus, šeimos narius išdalindavo. Tai mano akcininkas Estas buvo iš tikrųjų labai patenkintas to rezultatu, bet buvo ir susirūpinęs.
Ne šiaip mes kalbėdavom į mėnesį kartą per susirinkimą, o tuo metu, bet atlaikė. Nes ne visi vadovai atlaiko šitą įtampą, kai prasideda įmonėje tokios reorganizacijos, atlaikė, skambino kasdieną, bet išlaikė pasitikėjimą manim, kad tuo, ką aš darau, ir palaikė. Nes vat Lietuvoje dirbant su pokyčiu kartais stop, toliau nereikia. Pakanka vienos, du pokyčio ir akcininkas vadovas labai dažnai tarp kitko įsigasto. Aš už tai sakau, kad vat akcininkas ir vadovas kartais būna ne visada, bet labai dažnai būna pas didžiausias to pokyčio stabdis. Nes ir tą irgi galima suprasti, nes dažnai bijo labiau prarasti tą, ką turi, negu labiau nori gauti to, ko dar neturi. Labai dažnas variantas. Štai ir klausiu, kiek tu pasiryžęs. Ir irgi gavau daug pamokų, ir kurias aš panaudoju dirbdamas ir užsienį. Saudo Arabijai, Bahreinė, aš pradėjau Salmano klausiu, ar tu mane palaikysi. Jeigu aš darysiu reformas ir organizacijas, ar bus palaikymas, ar man reikės aiškinti, kad aš noriu atleisti ten Jesiną, ar Ali, Muhamedą, ir dėl kiekvieno aš turėsiu aiškintis. Tai vat, kiekvienam vadovui pradedant tikrai labai svarbu, ir dabar vat, jeigu aš irgi dirbčiau, kad kada nors darbą akcininkai samdytų, pirmiausia klausiu, ar turiu palaikymą iš akcininko, aptartos pokyčius visus, vėlgi labai skiriasi, kur šeimos yra įmonė, kur vyras ir žmona akcininkai, dažnai reikia suderinti labiau su žmona iš tikrųjų negu su vyru akcininku. Labai daug per tuos visus pokyčius, per verslus labai daug pats iš tikrųjų išmokau, nes, nu, kaip žinia, žmonės negyvena, gal kam nors ir nepatinka, bet, nu, tikrai šeimos įmonė, net ir didelė, visiškai kitaip yra valdoma, net jeigu jos ir 100 milijoninė apyvarta, negu, sakykime, fondo daugybės mažųjų akcininkų ar valstybės, visiškai kitaip valdoma įmonė ir visiškai kitaip vyksta pokyčiai, pardavimų pokyčiai, strategijos pokyčiai. Tai štai tokia istorija, ir po to aš ten tikrai labai atsigavau ir turiu nuvilt, kurie įsivaizduoja, kad aš Saudo Arabiją atsigavau, ne, aš atsigavau dirbdamas Estijoje ir Lietuvoje. Atidirbau visas skolas ir manęs kai klausė, tai kaip ten, gerai tau išvažiavai, sakau, nuvilsiu, žinok, aš išvažiavau į Saudo Arabiją ir Bahreiną, būdamas visiškai finansiškai stabilus, gražinės skolas, užsidirbęs, šiek tiek dar nekilnojamų turtų užsiminėjau paraleliai. Gražinės skolas, pasistatęs namą, žodžiu, ten tik tai vyko mano iššūkis, įdomesnio gyvenimo, ieškojimas. Okay. Ir be abejo, ir geros, ir finansinės sąlygos buvo, kurias aš po to vėl palikau, nusprendęs grįžti į Lietuvą, dar vieną kartą. Tai vat aš už tai ir kai kalbu su žmonėm, tai pateikit man įrodymų. Ir aš savo knygų rašau, ne, pateikit, ką jūs iš tikrųjų paukojat. Ar jūs, pavyzdžiui, tada buvo galitais tokia suma, dabar, kurią aš paukojau, buvo eurais, ne? Bet aš pasirinkau vertybinę, tuomet norėjau kurti verslą, kuris man buvo svarbiau už pinigus, už atlyginimą ir ramybę. Dabar pasirinkau pabūti su savo iškeliaujančiu tėvu labiau, ne? Ir matyti savo vaikus augančius. Pasirinkau vėl, pagalvojau, būstų pinigų, būstų arabų, būstų princų, o va, tėvas išeis ir galbūt aš to momento. Ir tarp kitko įkvėptas tos šalies, kurios, ką aš pamačiau. Pamačiau santykį sūnaus ir tėvo, visiškai kitaip tarp kitko. Kuris pas mus taip, vėl nieko blogo nesakant, bet kuris pas mus taip suvienodinamas, ten, na ne, ten taip. O ten, pavyzdžiui, ir vėlgi, aš manau, abu turi būti dideliai pagarbo ir tėvas ir mama, bet ten va toks va tuose kraštuose, pasakykim taip korektiškai, kad būtų nenuvertinimas tėvas, ne, ką mes girdim iš vyrų daug, dėl savo vaikų teisių turi kovoti, jeigu įvyko skirybos, ten užkraunama visa, ten, sakykim, daugybė pareigų. Nu, žodžiu, ir aš savo knygoje irgi net kelis skyrius paskyriau, kad vyrams irgi reikia palaikymo. Ir labai daug reikia palaikymo, ir iš tikrųjų, ir mano turbūt geriausia tų knygų yra pasekmė ar rezultatas, kad man iš tikrųjų
Ne tūkstančiai, tikrai. Bet tikrai keliasdešimt vyrų parašė, kad gražina knyga 500 dienų gražino viltį gyventi. Gražino viltį dirbti, gyventi, pakeisti gyvenimo būdą, suvokti, kad čia ne aš vienas toks einu per problemas. Tai man čia pats didžiausias atlygis, kai aš sakau, ten gali būti tas anas, bet tuo metu iš tikrųjų aš jaučiuosi, kad nu, paglostytas iš aukščiau. Dėl ko, žinai, aš pradėjau klausimą šitą nuo to darbo, nes vėlgi grįžtant prie, tarkim, laidos temų, žinai, žmonės bijo pradėti iš naujo dėl to, kad, pavyzdžiui, pradėsi verslą, nepais, kas tada? Vėl reiks grįžti į darbą, aš nesusirasiu darbo, tai man įdomu, tu kaip ir buvai tam tikrą prasme tas overqualified, per gerai kvalifikuotas, kad dabar eiti dirbti į archyvą, aš nežinau tiksliai, kuo tu dirbai, bet toks atrodytų, kad tai galbūt galėtų būti kliuvinys, arba kaip tu pats jautėjai, kaip vizualizavai, ar ne, kaip visi tave pirštais rodo, kokią tu skolą čia naštą nešiesi ir kur dabar tu toks būsi reikalingas. Tai vat įdomu, ar iš tikrųjų realiai buvo kažkokių kliučių tau susirasti darbą ir ar ten tas darbas, tada dabar? Tada, kaip po to, kai tavo verslą žlugo. Nežinau, iš tikrųjų, bet kad overqualify, tai ta prasme to, nu, iššūkių, tų problemų pakelimų, tai man, aš tokį pavyzdį turėdavau, kad korporai žmonės suka galvą ir išeini prie tos vadinamos vandens ar kavos pertraukėlės, kas ten rūko per parūkimo, ir žmonės dėjuoja ir skundžiasi, vat, kad mums išskyrė mūsų headquarteris kokį 100K, mhm. Ir kaip dabar čia suras, čia firma, kaip panaudot. Tai, va, ta prasme, aš tikrai buvau overqualified, nes aš išeidavas galvojau, apie ką jūs kalbat. Savo verslė reikia galvoti, iš kur, kaip centą uždirbti, ne, kad tu turėtum jį uždirbti. Tai korporai sprendžia tokius dalykus, o jūs dėjuojat, kaip pinigus panaudota, ne, išleist. Tai ir dabar daug to yra BS vadinamo, kaip tą corporate kultūrą pasižiūri, kiek ten mes padarėm, kiek nuveikia. Aš, pavyzdžiui, iš artimųjų, kai grįžtų, labai stipriai matau tą burbulą Lietuvos, ne? Sakykim, kaip mes čia įsivaizduojam, kad mes čia centras, bamba. Man labai juokingai buvo, kaip šitoks dar vienas iš nedaugelio sektantų, kuris lietuviškų futbolų domisi ir žavisi. Tai labai juokinga buvo, kai Lietuva žaidė friendly neseniai prieš kokį 3-4 savaitės su Kuveitu ir komentatorius visą laiką kartojo, kokia egzotiška šalis Kuveitas iš tokios egzotiškos šalies atvykę. Tai ten, kai pasakai, kas yra Lietuva, tai jeigu mums Kuveitas atrodo egzotiška, tai ten reikia iš 10 kart padauginti kaip iš to regiono, iš Persijos įlankos, aha, kur, sakykim, pasauliniu mastu, ne, Kuveito krizė, Irako karas, Saudų pokyčiai, su Iranu įtampos visos amerikiečių bazės, Bahreine 6000 jūros pėstininkų, Katare keli tūkstančiai aviacijos bazė. Ten jie jaučiasi pasaulio centras ir mes jiem egzotiška. Va, tai aš tuomet nusprendžiau, kad tiesiog aš noriu padėti brūkšnį, padaryti pertrauką, bet kaip gyvenimas parodė, kad jeigu žmogus iš savęs toks, sakykime, ne verslus, konkurencingas, jis anksčiau ar vėliau vis tiek užsidirbs. Anksčiau ar vėliau vis tiek padarys tą proveržę, ne, ir mano gyvenimas to paliūdimas, ne, kad vėl pradėjau iš naujo. Gal tas vėlgi labiau tiktų tuo metu aš nusprendžiau, kad man pakanka. Man per akis pakanka to spaudimo, to laiko švaistimo, tų visų problemų, kad ir čia buvo tikrai puikus sprendimas. Ir jeigu kam neina versle, tai žmonės paprastai versle sukaupė tikrai daug tų rūpesčių, tų mūsų resursas, ką aš ten išmokau, kūrybiškumas, ne, kad tų problemų, kokių tu gausi, tu versle išmoksti, kad nu, nėra neišsprendžiamo, ne, nėra. Kažkas neišėjo į darbą, pats stoja, ne, pats kavą darai, netėjo virėjas, išmoksti pats salotas. Galvoji, sudėtinga su salotom, surandi, tuo metu irgi buvo nelabai dar populiaru, taip nebuvo kitokie įpročiai.
tuo metu dar išėjimas į restoraną, kavinė buvo toks labiau, nu, sakykime, ant ribos labiau toks prabangos galbūt dar dalykas. Ne taip, kaip dabar tiesiog kasdienybė, ne? Daugumai žmonių, taip. Ypač gyvenančių miestuose. Tai tuo metu tas buvo dar toks kaip, ar aš geriau išleisiu pinigus kavinį, ar aš geriau ten kažką nusipirksiu. Va, tai kas yra, tarp kitko, sunkaus ekonominio gyvenimo pasekmė. Tai, kad žmonės, kurie per tuos praeina sunkumus ar iš pokario, ir mes daug ten tų istorijų girdime, ne, apie ten IKEA, kurie, tai daug kas nesupranta, kad tai žmogus tiesiog nemėto, nes jis, tie, kurie praėjo pokarį, karą, dauguma jų turi tokį, kad, nu, tai tiesiog nepriimtina. Mhm. Nepriimtina švaistytis, kai aš galiu ir paprasčiau, ramiau ir kukliau gyventi. Taip, tai aš tą patį irgi ant savęs pastebėjau, kad taip yra, taip, dabar žmonių vartojimo keičiasi įpročiai ir ačiū Dievui, kad keičiasi, bet matyt viskam reikia laiko. Taip, kad o profesinė prasme, tai aš kaip tik galvojau, kad aš jo labai, labai ir nes versle sprendi viską, ir į HR tampi, ir pardavimų vadovas, ir finansus išmanai, ir teisininkas, mėgėjas pasidarai, nes reikia krūvą sutarčių perskaityti. Tai, žodžiu, darai ko puikiausia multitaskingą, kurio reikia, sakykime, vadovai, ne, didelės įmonės. Tai man tapti įmonės vadovu, kuo aš ir tapau. Aha. Aš ir ten buvau įmonės vadovu, ir prieš tai buvau įmonės vadovu, ar pardavimų vadovu, tai aš nejaučiau jokio, sakykime, jokio diskomforto. Man atvirkščiai buvo lengva, nes aš gavau paramos. Mhm. Aš vėl turėjau finansų direktorių, aš vėl turėjau operacijų vadovą, aš turėjau personalo vadovą. Aš kartais net galvodavau, okay. Ką man reikia, dirbant corporate, kai kiekvienas, kur viską pats darydavai vienas, tai aš galvodavau, ką man veikti, kur yra tokia vadovų komanda. Okay. Tai aš turbūt ne visai taip įsivaizdavau, žinai, patį darbą, kurį tu tenai dirbai, tai vadovaujant, jo. Ir nebuvo, nu, vat, sunku į tą darbą papulti, ar ne? Ar apskritai vadovo darbą gauti, ar konkrečiai tą darbą? Jo, konkrečiai tą darbą. Konkrečiai tą darbą, tai mano padėjo mano netvorkas, mano kolega. Tik aš apie tai norėjau su tam dabar pasikalbėti, apskritai apie netvorko temą. Tai gerai, galim gal prie to ir pereiti, gerai, nes tai yra viena iš tokių temų, apie kurią tu tikrai daug rašai, apie to svarbą ir tavie tai matosi, žinai, ir šiaip. Taip, nes man tas, aš kaip pasižiūrėjau, aš per visą tą ir žingsnevau, per visą tą, tas man padėjo, tas man padeda dabar, mhm. ir man tas labai įdomu be to. Man kiekvienas sutiktas žmogus yra, iš tikrųjų taip ir yra, naujas pasaulis. Naujas pasaulis, ypač kai dar toj šaly gyveni, tai dar ir to šalies gyvenimo gyveni. Ar tau tai yra natūralu, ar tai buvo kažkas, ko tu mokėsi? Labai geras klausimas. Aš galvoju, kad aš mokiausi. Nes, kaip ir sakiau, aš toks truputį buvau vaikystėje, toks truputį užspaustas, ne, vidus mano buvo užspaustas, nes buvo tik tai vyresnis brolis, mm-hmm. vyresnė pusėserė, taip. Tai aš toks buvau truputį užspaustas ir tas pasikeitė staiga paauglystėje tik tai, ne, kai aš vat paaugau, sportininkas buvau, pasidariau, tai tie patys žmonės, kurie mane, sakykime, spaudė ar sumenkindavo, tie žmonės pradėjo manim staiga gerėtis, kad ir gerai mokaisi, ir reprezentacinius renginius vedi mokykloje. Tai aš taip galvoju, kad aš išmokau, bet dabar, kai aš pagalvoju atgal, tai mano tėvai pakankamai buvo labai bendraujantis. Mhm. Ir mama gali užkalbinti bet ką gatvėje, su bet kuo pasikalbėti. Tėvas dėjo pastangų dabar, aš kaip galvoju, tai aš matyt žiūrėdavau į tą, kad va, ten užkalbinti reikia, ten pasikalbėti, draugai, jie kūrė. Ir aš tą matydavau visą, tuo metu ten buvo toksai laikraštis, šluota komiksų.
tas vertingas pažintis taip mėgdavo pajuokti, ne, laikydavo, kad ai, vertingos pažintis. Uh-huh. Aš, kai pradėjau dirbti su vakarais, nes visur taip nupieždavo, kad sovietinė bendruomenė tą pašiepdavo, kad nu, žmonės stengiasi vertingas pažintis užmest su parduotuvės ten kokia vėdėja, ne, kad kokia ten šprotus pasūktų ant kalėdų, dar kažką. Tai mano šeimoje tam buvo irgi tokia panieka, mm-hmm. kad ten nesmė, bet aš tą matydavau iš kitų vat, giminaičių funkcionierių, kad viskas per pažintis. Nori ten įstot kažkur ten mokytis, ten tas su to pakalbėjo. Tai sovietiniais laikais tai irgi tas nebuvo taip, kad va ten nusprendė namą, tengi turėjo susitart tarpusavį, kad ten tu pamatok, pastatyk, ten įvesk vandentikį, ten elektrą, kad greičiau priduot. Ten jie irgi, tos pažintis visos mezgisi. Tai vienas mano giminaitis buvo toks funkcionierius ir aš matydavau, kaip tos pažintis ten nuvažiavom, susipažinom ten su... Tai aš manau, ta aplinka man jinai tokį vis tiek davė suvokimą, kad tai yra labai didelė vertybė, tos pažintis. Ir tokį, ir tas va, toksai turbūt tas pirmas toksai buvo, ir netgi tarp kitko, va, aš dirbdamas savo versle, kai man reikėjo gauti kavos atstovavimą, aš jo negavau. Man Zegafredo Zanetti pardavimų vadovas pasakė, sako, iš Baltikų va tiek, va, yra šūsnis laiškų, faksų ant mano stalo, kurie prašo atstovavimo. Mane supažino kitas italas, kuriuo aš ledų ingredientus pardavinėdavau. Tai pasitalus ir taip ledų aparatus gavau atstovauti, tai pasitalus, tai pažintis, jeigu mes manom, kad pas mus pažintis daug lemia, tai pasitalus turbūt 10 kart daugiau. 10 kart daugiau. O. Kaip mes įsivaizduojam, kad čia pas mus labai taip. Va, bet tas, ta vat, sakykim, ir tas visas verslas, jisai taip ir dėliojasi per tą mano sugebėjimą kažkur ten prieit, patekt, per kažką paprašyt, nes tos vietos, kurias aš gavau, jos iš tikrųjų labai geros buvo, bet, nu, ne tam konceptui. Mhm. Nes aš, kai susitariau su tais didžiaisiais prekybos centrais, nu, kaip tu susitarei iš niekur, kaip tu prieėjai prie tų žmonių, kurie sprendžia, nes jie irgi patikėjo, kad aš galėsiu padaryti, ne? Mhm. Turbūt kažkam davėsiu, ko aišku, niekam aš nedaviau, iš ko aš duosiu, aš neturiu nei. Bet pirmiau, va tas avanti, toksai buvo, ne, kad tos pažintis man jos visą laiką iš tikrųjų padėjo. Bet taip gerai aš suvokiau, kad tai buvo va, visgi to po verslo vadovo darbas, kur aš jau suvokiau, kad va čia va, kažkas tai yra tokio, kad kai tu visai lieki ant ledo, tau atsiranda kas iš tavo draugų rato padeda. Ir kartais iš tų, kurių visai nesitikė. Ir mes tą pažintį išlaikėm ir ta pažintis nu, nebuvo tokia, kad jo, nes iš tų draugų, su kuriais mes ten kartu varydavom, tusindavomės, leisdavom laiką, iš tų, bet ir negali kaltinti, nu, iš ko jie, ką jie gali padėti, jeigu jie dirba patys kažkais ten vadybininkais ar ten kažkom. Tai. Bet va tas, va, išlaikytas tas ryšys, draugystė su kolega iš kūrininės kompanijos, vėlgi, gal atsitiktinumas, gal pažintis, bet mes šiok palaikydavom ryšį, bet susitikdavom gal į metus porą kartų tiesiog. Mm. Kas gero, kaip sekasi. Ir aš jau, kai nusprendžiau ieškoti darbo, aš vėl galvoju, niekas man nepadės. Niekas nepadės. Vėl, kaip patekdamas į DHL, vėl pasiėmiau laikraštį. 8 dar buvo madoj. Jau, aišku, ir internete buvo skelbimai, bet, nu, tokie pradėjau žiūrėti. Ir aš tokį irgi pardavimų darbą susiradau ir galvoju, mano tikslas gaut komisinius, kuo didesnius pardavimų darbą, bet tokio maždaug freelancerio. Mm. Biuras Olandijoje, čia vat, Baltikams susitikinėjai su klientais, pristatinėjai, tai man labai tas tiko pardavėjo darbas ir man jokių ten ant pečių nereikėjo, aš tiesiog norėjau dirbti tą, ką aš noriu ir pirmas uždavinys, tai dabar irgi, kai dirbu su komandom, pasakau, kad motivacija, kai tu turi problemą, ne, ją išspręsti irgi labai didelė, nes kartais žmonės neranda motivacijos, dėl ko jie turėtų daugiau parduoti, dėl ko padaryti. Tai kai tu turi motivaciją, kad tau skolas reikia atiduoti, nes tu neramiai miegi, tai čia pati geriausia motivacija. Baimė. Kad aš noriu atiduoti problema, gal net ne baimė, bet problema, ne, kad aš noriu atiduoti.
Nes aš niekaip neturiu šito peace of mind, aš man visą laiką slegia, žinau, kad aš turiu, negaliu ramiai gyventi laisvai. Tai sakau, žmonės, kurie nelaimingi, tai jeigu neturi skolų, jau vien dėl to gali būti laimingas, nes neįsivaizduoju, ką reiškia, kai tu turi skolų. Mm-hmm. Tai aš daug kam, tikrai sakau, jo, jeigu tu neturi skolų, tai žinok, tu žiūri paskolų, sakau, tu be galo esi turtingas, nes tu neįsivaizduoji, ką reiškia gyventi su skola. Greičiausiai. Tai va, tai ir jau tau nereikia nuo minuso pradėti, tu gali nuo nulio pradėti, ne, jeigu tu neturi, jau tai didelis pliusas. Tai grįžtant prie netvarko, man klausimas yra, ar tu gali pasidalinti, kadangi tu kaip ir natūraliai tą įgūdį turi, galbūt, ne, tai gal tau ir sunkiau bus atsakyti, bet kaip tą daryti? Tiem žmonėm, kurie galbūt to nemoko ir nevertina. Aš suprantu, kad to nauda irgi aš su laiku pastebėjau, kad tai yra labai svarbu ir dabar aš jau kaip ir pats, nors man tai labai natūralu, mokausi to daryti, mokausi bendrauti ir net ir su baristom dar kažko, kur tu kavinį ir restorane tiesiog mandagiai maloniai bendrauti, kad būtų tas kažkoks žmogiškas ryšys, nes tu niekada negali žinoti, kur visada, kas tau. Taip, visada. Tai vat man įdomu, kokie yra tavo atradimai, kaip tą daryti, kaip palaikyti. Tą visą ryšį. Aš išskirstę savo knygoje į tris, ne? Kai yra atsitiktinė pažintis, kai yra tikslinga ir kai yra neutrali. Mhm. Ne? Tai geriausia treniruoti arba iš kurios įsivysto, tai tos atsitiktinės, kur mes kalbam su barista, su autobuso vairuotoju. Man net labai patinka, jeigu aš kalbą mokausi, būnu užsienį Prancūzijoje, Italijoje, arabiškose kraštuose. Su jais persimės porą žodžių. Tai puikiai treniruoti, kai tau prireikia. Ir man tos pažintis irgi atrodė. Ne? Aš vat kaip susipažinau su Salmanu, bet aš kaip pradėjau analizuoti, tai esmė buvo geroje aplinkoje aš buvau. Aha. Geroje aplinkoje buvau, tokioje aplinkoje, kur žmonės iš panašios profesijos, kur žmonės įmonių vadovai. Už tai irgi dabar, kai vedu mokymus ir seminarus, kokia jūsų aplinka. Nes, kaip sakė vienas politikas garsus Lietuvos, dabar jau nebe toks, sudėjęs du ubagus vieno turtingo nepadarysi. Skamba gal žiauriai, bet tai yra tiesa. Ir tarp kitko man Estas tą patį pasakė, kad mes ten vieną kartą sėdėjom vakare, ragavom vyną ir kažkas užklausė, Rainai, kaip būti turtingu žmogum, tai pagalvojo taip estiškai, sako, tai sukis apie turtingų žmonės. Ir aš šitą pamoką, aš kaip dabar atsimenu, aš kaip buvau savo, tie paprasti tokie žodžiai ir dabar aš patariu, tu turi būti teisingoje aplinkoje. Mm. Nes aišku, tu faina užkalbini, užmėsgi draugystę, palaikai ir aš taip pat ir Kiprė, ir Bahreinė, Dubai, daug kur pažįsta su tai žmonėm. Tai yra faina, tau prireikia, va dabar palikau piniginę, man jie atsijūs, paims neprisiprašytum, pamiršau išskrisdamas, jo, užinu ten atspausdint kažką, ten tokių, ne? Bet jeigu kalba eina apie karjerą, apie proveržį, tarp kitko, mes samdydavom žmonės irgi iš tokių vietų į verslą, į tarptautinės kompanijas, arba iš benzino kolonėlių, arba iš kavinių. Geras. Žiūri, kur žmogus maloniai elgiasi, aptarnauja. Ir aš esu irgi susamdęs iš Maksimos krovėjų, kur žiūri, kur nu, tau tinka, nes į CV pradėjo nebeteit staiga. 17, 18 ir dabar, kaip suprantu, pagal skelbimus nelabai žmonės ateina, reikia jo sugaudyti. Mhm. Ypatingai šitų profesijų, vat, kur reikia įdėti fizinės kažkokios, ne, fizinio darbo. Tai aš irgi esu nusisamdęs į ten, ateinu, paklausinėjau specialiai kokį nors dar nesąmonę, paklausiu, žiūriu, ar susinervuosiu. Jo. Jo. Va, tai ir jie kaip taisyklė turi labai gerą customer service orientation kolonėlėse, tam tikrose ypatingai, ne, skandinaviškose buvusiose. Arba baristas, kavinės, jie supranta, kas yra customer service, tai tau gal mane supyks kavinių savininkai ar kolonėlių vadovai, bet tie žmonės, jie moka, jų jau nebereikia mokyti, kas yra kliento aptarnavimas, kas yra claim handling ar tokių dalykų, jie paruošti. Ir labai greit gali patikrinti. Taip, labai greit gali patikrinti.
Ir jeigu tau reikia žmonių į tavo, sakykime, įmonės, kuri verslas verslui dirba, tai nu, fantastiški resursai nusisamdyti gerų žmonės. Va, o jeigu kalbant apie tokią, kur, nu, kuri tave gali patemti aukštyną, ne? Tai pagrindinis dalykas ir yra būti tokioje aplinkoje, kuri tave gali patemti aukštyn, duot tau iššūkį. Nes, nu gerai, nu, vėl su visa mano pagarba, gerai, pakalbėjai su autobuso vairuotoju, su paštininku, gatvėj sustabdėjai. Tavo karjerai, tai treniruotė prieš, kai tau jau reikės to pokalbio, kuris gali tavo karjerą nulemti ir mano gyvenime įvyko. Ir aš, kai galvoju apie pažintį su Salmanu, visų pirma, aš buvau konferencijoje, kur tokie žmonės renkasi, verslų savininkai, verslų vadovai, kurie turi kažką pasiūlyti, kuriems tu gali pasiūlyti. Ir sakau, kai aš buvau savo vat, krizį verslė, aš žiūri žinias vienas, ne? Ir žiūri, žmogų paskyrė didelės įmonės vadovų. Mano amžiaus, panašaus, man buvo apie 37-36 metai. Ir galvoju, tas žmogus, jis neįsivaizduoja, kiek aš dirbu. Aš beveik 24 per valandas galvoju, man reikia spręsti. Jisai ne. Bet po to aš galvoju, arba ten kalbant apie prezidentus, valstybių, ir galvoju, bet tai gal jis dėl to ir yra protingesnis, kad jis nesirenka tokio kliučių kelio, arba taip sistema veikia. Mm. Dėl to, pavyzdžiui, aš kai balsuoju, renkuosi, aš bent noriu visada, kad žmogus būtų nu, bent kažkiek dirbęs kažkokioje privačioje kompanijoje, ar darbe, ar versle, nes jeigu tik tai dirbęs tik tai valstybinėse, man, nu, man truputį trūksta jam, ne? Trūksta patirties, trūksta suvokimo, kas tai yra darbas, kas tai yra verslas. Nu, gal ne visi ten gali būti praėję tokius išbandymus ir ne visiems reikia, iš tikrųjų. Bet man norisi, kad nebūtų tai tik tai žmogus nuo pirmos savo dienos gavęs kažkokią tai valstybinį darbą ir poziciją ir iki prisitarnavęs vėl iki niekur nebuvęs versle, visą laiką ramiai šiltai sėdėjęs, nors dabar aišku klausimas, kiek ten rimtai šiltai sėdi. Man aišku aiškiau versle, negu valstybinė institucija, dėl to aš ten ir mėgstu dirbti. Va, tai kokioj tu būsi aplinkoj, o pats tas, o tikslinis, tai jau kai tu jau tikrai žinai, kokioj tu aplinkoj reikia būti. Aha. Su Salmanu aš susipažinau neturiuliai. Aš neplanavau tikrai nei kad ten kažkur važiuot, nei kad taip. Ir va tai labai geras prieimas. Kai tu nieko iš to žmogaus nenori, neplanuoji, tiesiog tavo interesas pasikalbėti. Tai aš taip, kai manęs klausiu ir sakau, pirmas dalykas, norint parduoti, reikia planuoti neparduoti. Ar save, ar savo paslaugas, tu tiesiog nori pokalbį. Mes norim pokalbio, pasikalbėti, užmėgs pažinti, nes kitaip mes išgazinam žmogų. Taip mes išgazinam žmogų, iš karto, ai, jis iš manęs kažko nori, vadinasi, čia kažkas tai ne taip. Ir tada tas pokalbis, ir labai dažnai mato, ne, kad ten tik prisistato, ateina, ten yra artimuosius rytos, ir čia kažkoks žmogus su pareigom, visi iš karto su savo reikalais bum, ir matau, nu, mentaliai jisai reikiuoja, tu dar vienas iš tų visų. Labai sunku nuslėpti yra tai, jeigu tu ateini jūsų. Tu dar vienas iš tų, kurie kažko tai iš manęs nori. Ne kuris man kažko tai kūrė, bet kuris nori. Tai jeigu tu jam negali nieko sukurti, bent tu jam gali momentinį išlaisvinti jį nuo to, kad tu iš jo kažko tai nori. Aišku, kad mes norim, bet to nereikia parodyti. To nereikia, tiesiog ateini pasikalbėti. Pasikalbi, gavai kortelę, pažiūrėjai, palaukiai, gal kažkas yra, gal galima susitikti, pasikalbėti taip. Bet jeigu tu iš karto su visais savo problemom rūpėšiais, aš noriu to, nieko gero. Nieko nebūt. Nes visi norim, kad mūsų išklausytų. Tai bent tu jam gali duoti, kad tu gali jo paklausti kažkokio tai klausimo, to žmogaus, su kuriuo tu susitikai, į kurį jam bus įdomu atsakyti. Okay. Pavyzdžiui, ką reiškia tau dirbti tokioje pozicijoje? Ką tau reiškia vadovauti ministerijai? Kas tai per darbas, ne, neįsivaizduoju. Tai va tokie klausimai žmogui atidaro, ne, nes jeigu tu pasakysi, kaip gerai, tu čia ministras toks nors, bet va paklaus, kas už to slypia, ne, už tų gražių šypsinų, pasakys, jo,
Nepradėk, bet jau tau gali nuo šito užsimegsti pokalbis. Yra tikslingai, kaip sakykime, aš įmonės pardavimą pradėjau estiškos, kurios aš dirbau. Irgi būdamas konferencijoje, kaip ir neutralio aplinkoje, man pasakė, kad čia yra įmonės prezidentas Europoje. Tai aš jau tikslingai ištaikiau atsisės prie jo, lyg tai netyčia atsistojau už nugaros, bet aš jau taikiau prie jo papult, kad pasakyt, kas mes tokie, kad mes anksčiau ar vėliau norėsim parduoti. Įmonė, tai aš tikslingai jau, būdamas iš neutralios, perėjau į tikslingą pažintį. Tai aš taip skirstau. Gal yra kitokių metodikų, aš pagal savo patirtį suskirstęs atsitiktinę vairuotojai, baristos, kurios gali peraukti kažką, tai ne. Arba neutraliai. Arba treniruotė. Taip, arba puikiai treniruotė. Ir tiesiog gyvenimo malonumas. Ir tam žmogui savo. Tiesiog abiem faina. Kas irgi labai daug turi žavesio. Tada neutrali, kur niekad nežinai, koks ten gali žmogus prieiti ir kaip man su Salmanu nutiko. Ir tikslinga, kur tu jau tikslingai susipažįsti, gal net ir dar tikslingiau, kur jau kažką tai pičinį klausi, kad kur tu nori, kur ieškai. Bet net ir tai reikia pirmiausia praeiti, kas jam įdomu, vietoj to, kad šokant, kas tau pačiam įdomu. Gerai. Dar viena tema, kurią aš noriu šiek tiek su tavim pakapstyti, tai tikslai. Tu daug labai apie tai kalbi ir knygų, ir vienoje, ir kitoje apie tai rašai. Ar tu turi kažkokią tai metodiką, kaip tu planuoji tikslus? Ir ar tai yra, sakykim, diena, kai tu rašiesi, nu mes jau šiek tiek kaip produktyvumo tema, ne, einam, bet vat... Ar tu planuojasi tikslus 5 metam, mėnesiui, savaitėj, dienai? Kaip tu tvarkaisi su šitais klausimais? Labai įdomi tema. Ir irgi aš, kai apie ją pagalvoju, aš taip mastau, kad jinai iš mano vaikystės ateina. Aš taip mastau. Okay. Nes tėvas amžinatilsi išvažiuodavo, sakykime, į kaimą ir man ten reikėdavo iš paskos su traukiniu. Tai tėvas paimdavo pieštuką ir surašydavo, dabar net juokinga, bet parašydavo, atsikelsi 8:00. Geras. Pasiemi į kuprinę susidėti tą ir tą, iš namų išeini 11:30, sėdi 20:00, išlipi sporto stotelį prie sporto halės Kauno, persidi į kem 3:00, nuvažiuoji iki stoties, būsi, va taip man, ir aš taip galvoju, aš tada nesupratau, bet surašydavo kokie 10 punktų, pasiemi tą, išeini ten, tokiu laiku, dar parašydavo visokių, kad nepamirškit tuliką užėjit, nepamirškit taip, nu, kad nes po to nuvažiuojant, visus šitus surašydavo. Ir aš galvoju, turbūt va tas rašymas, ir aš labai mėgstu po šiai dieną iš tikrųjų, po šiai dieną aš mėgstu ir jeigu parodyčiau užrašų knygutę, aš labai mėgstu, aš vis tiek pieštuku ir blanknotu aš planuoju. Labai mėgstu. Kodėl pieštuku ir blanknotu? Matyt tas vat judesys, kad užsirašyt, kad matyt, ką rašai, greičiausiai, nežinau, aišku, ir kompiuteryje rašau savo tikslus, bet man labai patinka, gal čia toksai į savęs įrėmus neįdėjimas, nežinau, geras klausimas, bet aš tą, man labai patinka planuot. Ir aš vat šitose dirbdamas versle, studijų laikais, pas mane viskas surašyta. Aš kiekvieną, be jokių, dabar mes jau galim pasiskaityti, kai taip, ir matyt, kai tėvas tos rašydavo savo tos, kaip rusai vadina, CU protingus nurodymus. Ir aš ir pamokas susirašydavo, ir studentas būdamas, ką man reikia padaryti, viską planuodavo, tik tai aišku, labiau trumpalaikį perspektyvų. Planuodavau. Ir taip pat versle, ir po to visokių prisiklausiau, kad ten negalima labai ilgai planuoti, kad negalima labai trumpai planuoti. Ir pamenu, kaip prasidėjo šitas persitvarkymas, juokdavosi iš sovietų, kad 5 metį planuoja, ne, kaip galima suplanuoti. Ir po to pamatėm, kaip tie patys kapitalistai planuoja netgi ne 5 metų 10 su išvyka į artimuosius rytus iš vis 30 metų, ne, Saudai dabar naują paskelbė, buvo, aš dirbu 18, tai knygų aš aprašęs, 12, 14, 8, net buvo 20-30 vizija, 30-ųjų metų. Okay. Dabar jau Berods Kuveitas 50-ųjų padarė.
Saudo Arabijos princas, Crown princas Mohammedas bin Salmanas išleido Aramco gairės, kur didžiausia kompanija Gas and Oil pasaulyje, 2070 net išleido gairės, kad Saudo Arabija bus 2070 zero emission šalis. Aha. Su jų visais mineraliniais. Tai planavimas vyksta ten jau kalbant ne apie Dubajaus planus po 100 metų Marse miestą pastatyti. Ir fantastiški pavyzdžiai. Mhm. Aš gaunu daug įkvėpimo. Tas pats Dubajus, kuris 90-ais buvo kur, kas, ir patys arabai juos ir stebisi ir žavisi. Bet tarp kitko tam irgi reikia tam tikros aplinkos ir sąlygų. Ir aha, kuo toliau aš mastau, dėja tai yra demokratijos vienas iš trūkumų projektai. Nes ten nusprendė projektas naujas miestas Niomas, yeah, naujas miestas Red Sea Development. Aš jau ten nekalbu apie tokias smulkmes, ten stadionai kokie ten, ne, įmonės, nu, smulkmė, ne, kur mes ten tą patį paimsim stadiono pavyzdį, kur 30 metų neina pastatyti. Tai ten smulkmė, ten va tai va sugalvojo, paėmė, mm-hmm, pastatė, padarė. Ir pagrindė, kai ten būni, visas, jeigu pasakai iš Lietuvos, kokie pas jūs projektai, tai aš taip dabar pagalvoju, aišku, Rail Baltica, ne, irgi ten apie 20 jau tam metų projektui, kada jisai ten bus, 28-ais, jeigu bus, vėl pasirodo vežienė tokia, kažkas atėjo, pasinaudojo, įsisavino. Tai tas ilgalaikis planavimas ir man jo tikrai mūsų šalyje labai trūksta, bet aš suprantu, mhm, dėl ko jisai ir nesigauna ir nei vienos politinės partijos nekaltinu, nes tai yra. Bet kai verslas jau prieauks tokią brandą, ne, kai sakykim, kai dar labiau jisai subręs, tai ir dabar aišku, kad verslas stumia tą visą vat viziją, ko anksčiau nebūdavo, politikai reguliavo ekonomikai, tai kažkas su tom pyksta, bet iš esmės vis tiek ekonomika turi reguliuoti ir gerovė, mhm, žmonių politikams sakyti, kad mums taip patogiau gyvenčioje šalyje, mes norim matyti, tai iš miestų vėlgi galbūt ten trūksta kažkokios demokratijos ar ką, bet iš miesto aš matau, vat, pavyzdžiui, mano gimtasis Kaunas, ne, kūrė kažkokio sporto miesto, ne, vizija, stadionas tas pas, krepšinis, ten lengvosios atletikos maniežas, čiožykla, tai kažką aš ten matau, suprantu, ne, vat, kai šalis, pavyzdžiui, išardo savo avilinės, aš nesuprantu ir esu ir Vilniaus mero klausęs, nepereinantį politiką, tai kaip jie tie užsieniečiai čia atskris, ne? Ir pandemija, tarp kitko, parodė, kad šaliai reikia. Mm. Nes, kaip mes prisimenam, buvo gėda, kai nebuvo savo piliečių, kaip parsigabent, yeah, reikėjo skolintis, vykti, tai čia visos partijos dėl kažkurių turi sutart, apeiti, ir jeigu kiti gali, tai transportas, logistika kokia bus, ne? Kiek mes matom logistika bus, nes tai tas vat planavimas, ne, vat, pavyzdžiui, aš paimu Saudo viziją, žinau, iš turizmo jie planuoja BVP ten 5%, kad tą pritraukti, jie turi daryti renginius, kad daryti renginius, jiem reikia arenų, jie jas stato, kad daryti renginius, jiem reikia formulės trasų, mhm, jie jas investuoja, kad būtų logistika, jiem reikia nuo savo avialinių, kad kovotų su Emirates ir Qatar, jie kūrė savo linijas, aš matau, kaip vizija išsitėsia į darbus, ne? Aha. Tai va, tai tai verslas, mano galva, Lietuvoje tą puikiai daro, žiūrėdami į. Bet man įdomiausia, žinai, yra individualus lygmuo, nes tu labai apie į makro, žinai, nusikėlė. Individualus, gerai. Jo. Jeigu kalbant apie mano, aš visą laiką planuoju, tik tai dabar, po pajautęs va tokią, sakykim, brandą, nes sulaukiu, sakykim, daug projektų, pasiūlymų, tai aš dabar žiūriu. Aš negaliu nuspėt, kaip ir bus, ne, koks ten tas mano labai tikslas, bet aš žiūriu tiesiog į ilgalaikę bendravimo perspektyvą. Ar mes, sakykim, su žmonėm, kurie siūlo dirbti kartu, kurt kažkokį projektą, atstovauti jų produktus, ne, ar čia bus vienkartinis kažkoks, aha, one-offas, nuvažiuoja padarė, tai aš labiau žiūriu tą, nes dabar aš jau pajaučiau, kad tiek daug laiko dėja
akivaizdu, kad sulaukus 50, nors aš galvoju, kad dar 50 gyvensiu, bet ne mano tas matyt valiui, bet akivaizdu, kad jau persiriti į antrą gyvenimo pusę, patinka ar nepatinka, negaliu su tom patikėti, bet aš labiau vis ir antroj knygoj rašau, vertinu laiką, nes tai vienintelis resursas, kuris negrįžta. Nes mano gyvenimo pačio patirties istorija parodė, kad pinigai grįžta, sveikata grįžta po visokių traumų, nu, aišku, išskyrus tam tikrus atvejus, labai daug medicina gali padaryti, kas absoliučiai niekada negrįžta laikas. Tai dėl to aš jį dar labiau vertinu ir žiūriu labiau taip, kad jeigu aš pradėsiu šitą projektą, ne, pavyzdžiui, va šitą podcastą, ar aš jį tęsiu, ar aš pabandysiu, ir tai nereiškia, jeigu man nepaeis, kad aš jo netęsiu, bet galbūt aš jį vis tiek tęsiu, bet tik tai galbūt tik tai kitoj formoj. Tai kaip lygiai taip pat aš galvoju apie verslą, aš jį vis tiek tęsiu, tik jau kitokioj formoj. Gavau pamoką, kad aš nebenoriu daugiau investuoti į daiktus, už kurių aš nevaldau ir kuriems aš neturiu įtakos. Tai aš rinkdamasis partnerį, bendradarbiavimui, firmą, kompaniją, projektą, pasiūlymą, aš noriu matyti, tai mes bent 5 metus galėsim dirbti, man apsimoka investuoti laiką, ar aš tik tai, ai, pabandysiu čia, vat, nu, pabandom, pažiūrėsim, o gal nesigaus, tai vat aš šitą labiau vertinu. Ne? O darbe, tai tu nori, nenori, tai jeigu tu dirbi tarptautiniai kompanijai, tai tu metus pradedi savo planuot ateinančius rūpjūtį, 21 pradedi 22 planuoti, ir dar mažiausiai kokių nu, bent mažiausiai, aš sakyčiau, 3 metus tikrai gali išprognozuoti. Nes jeigu tu versle dirbi, tu žinai, kiek tau nauja produktai rinka užtrunka. Ne? Iš patirties, žinai, pavyzdžiui, aš visi, kas mane kreipiasi dėl arabiškų kraštų, aš sakau, aš nei vieno daiktą ten nepardaviau greičiau kaip per metus. Nei vieno. Nei vieno projekto, nei vieno kliento nesuradau. Jeigu nusiteikęs metus laiko investuoti, dėti, bendrauti, tai tada galim užsimti šito projekto. Jeigu galvoji, kad greitai nuvažiuosi, viską čia uždengsi, kaubojiškai, tada nesu manim. Galbūt kas gali greičiau, man nepasisekė. Galbūt aš norėčiau pasakyti, taip aš nuvažiavau, viską pasirodė, man nepasisekė, visur reikia iš naujo. Tai aš tikrai dėlioju, aš ir savo biudžetą kuriu. Šiuo metu, aišku, mano konsultacinis verslas, aš dirbu vienas arba komandai, kaip ir reikia. Bet žinoma, aš dėlioju savo finansus, kiek dėlioju savo portfelį, ne, kiek ateis iš mano konsultacijų veiklos, kiek iš mano nekilnojamo turto investicijų. Norėčiau daugiau išmokti apie kriptovaliutas, ko aš dabar nedarau, bet norėčiau, nes suvokiu, kad ten galima užsidirbti iš tos srities. Taip. Šiek tiek su startupais pradėjau domėtis, tai aš savo tą vat, portfelį investicinį, aš jį dėlioju būtent su biudžetu, kiek aš iš tų dalykų galiu užsidirbti. Kiek iš atstovavimo, kiek iš konsultacijų, kiek iš mokymų, kiek iš investicijų į nekilnojamą turtą. Okay. O tu apie pačią metodiką tokio planavimo esi knygai rašęs? Aš esu rašęs, kad aš pradedu dažniausiai iš atgal į priekį. Kaip pavyzdžiui, knyga buvo geras pavyzdys. Aš pradėjau, kada man reikia ją, kada jinai turi atsirasti lentynose, tai aš norėjau, kad jinai atsirastų prieš Kalėdas 19, o kai pradėjau mąstyti, buvo balandis. Tai aš gal išsiaiškinau, kiek logistikos grandinė užtrunka, kol jinai paklius į lentynas knygų. Prieš tai, kad mėnesis spaustuvė, prieš tai, kad mėnesis redagavimas dizaineris, tai žinojau, kad aš turiu užbaigti Liepos 1. Man dar mėnesis lieka pačiam perskaityti, suderinti, tada mėnesis ten. Tai man va šitas labai gerai patinka iš kito galo planavimas, kai žinau galutinį tikslą. Ir tada iš to aš planuoju savo, kiek aš turiu per dieną. Ta, ką aš žinau, aš turiu per dieną, turiu privalau parašyti vieną skyrių, nes jeigu aš praleisiu, aš nespėsiu tai datai. Tai aš deadline'ą tikrai visą laiką užsidedu, kada turiu padaryti. Tai deadline'as man tikrai puikiai veikia ir tada aš savo dienos našumą skaičiuoju. Lygiai taip pat pardavimuose. Kiek aš turiu padaryti skambučių, vizitų, nes aš tik tai tą galiu kontroliuoti.
O kaip tu dienos savo našumą? Tiesiog dienos galiai įsivertini, kaip gerai tau sekėsi? Savo labiau savaitės. Savaitės. Jo, kasdieną gal reikėtų, man pritrūksta, bet aš labiau savaitės įsivertinu. Turiu savo punktus, ne kiek aš dėmesio skiriu, kam aš noriu skirti dėmesio savo verslui, savo nekilnojamo turto investicijom, savo sutuoktiniui, savo vaikams, savo tėvams, kalbos mokymuisi, hobiui, rašymui, nes jeigu tik kažkurį tai apleidė, aš visą laiką 10 vesdau, bet jaučiu dabar matyt, sunku vėl pripažinti, bet sudėtinga darosi. Sudėtinga darosi ir matau, kad man per akis 5 punktų. Jo, man irgi pasirojo, aš skaičiau knygui, kad 10 galvoju, oho. Matau, kad jie tiesiog stovė, aš tiesiog turiu turėti omeny ir kažką reikia rinktis ir matau, kad aš jau tą, ką aš anksčiau galėdavau, matau, kad aš labiau noriu, bet svarbu neužmiršti, bet tas man 10 man prideda, pavyzdžiui, nu kaip, šeima irgi nėra šeima, ne, šeima yra sutuoktiniai ir šeima yra vaikai ir gali būti ir tėvai, tai draugai, ne, sakykime, irgi. Tai šeima nėra, jeigu tu nori, sakykime, su vaikais išskirtinį palaikyti santykį, tai tu turi ir su konkrečiu vaiku. Man taip, pavyzdžiui, aš pastebėjau. Ir aš atsimenu savo vaikystę, mes 3 vaikai buvom, tai tėvai tik tai ramina, kad nu, nesimuškit, nesipeškit, nerėkit. Ir lygiai tą patį aš matau, jeigu su 3 savo išeinu, tai pusę laiko išeinant to raminimo, kad nesimuškit, nesipeškit, nešaukit. Ir visiškai kitaip, kai aš išeinu vienas, su vienu vaiku, išeinu su sūnum arba išeinu su dukra, visiškai kitas pokalbis, dėl to aš ir padariau išvadą, kad ne laiko kiekis, bet to laiko kokybė apsprendžia tavo ryšį su tavo vaikais, su tavo partneriu, su draugais, nes gali vaikai aukti kasdieną, trintis būti ten, ir nebūtų tokio bendravimo, negu mataisi galbūt rečiau dėl savo kelionių ar tam tikrų kažkokių kitokių priežasčių, bet kai tu jam tada skiri jam va tą visą dėmesį. Tai va, tai aš save įsivertinu ar skyriau tam dėmesio, bet man tas pasitikrinimas, kas savaitinis, man geras toksai sugrįžimas, nes užsivedi, sakykim, susitikimai, vizitai, mokymai ir galvoju, opa, o šią savaitę nepažiūrėjau, sakykim, ar yra koks nors geras nekilnojamo turto objektas, investicija, ne? Arba šią savaitę tada užsivedžiu ant to, visiškai nieko nenuveikiau su savo arabų kalba. Tai man geras priminimas, kad taip, kitą savaitę kažką skirsiu tam. Kažkiek tai turiu, nu, bent jau, kad palaikyta, ne, tą. O kai kas ir visai numiršta, vadinasi, nebuvo tikras tikslas, vadinasi, tau jo nelabai reikėjo laikas, jeigu gali be jo gyventi, tai ir gerai, ir pakeitė. Bet sakau, sąžiningai turiu prisipažinti, kad va, dabar galbūt, kad vėl aš versle turiu ir apie tai pagalvoti, ir apie tai pagalvoti, ir apie tai pagalvoti, ir programas paruošt. Mano šitas, aš matau, labai labai susiaurėjo, aš stengiuosi pagalvoti gerai, ar man prasmingiau tas dalykas ar kalba ir pagalvoju, kad nu, šią savaitę aš negaliu ir galbūt tą kalbą tada reikia tiesiog atidėti, nes man svarbiau paruošti programas, negu kad aš skirsiu laiko, kas visiškai netitinka, ne, kas, bet tą bent jau pripažini, kad vadinasi, nu, dabar ne metas ir kiti prioritetai. Ir nereikia dėl to jausis blogai, vadinasi, aš kalbos mokymą atididu, arba nu, bent jau tada iki tol, kol šiek tiek bus vėl ateis kiti prioritetai. Okay. Ir mokymuisi, būtinai mokymuisi. Būtinai mokymuisi, nes aš, kaip sakyti, ne iš technologijų pasaulio atėjęs, tai mokymuisi. Nes, nu, be technologijų ir tarp kitko aš irgi knygoje, savo aš padaręs išvadą, kad 3 dalykai, kas laiko žmogų jauną, tai fizinės formos palaikymas, trečią mamą pridėjo iš tikrųjų, domėjimasis technologijos,
technologijomis ir trečia, mano mama pradėjo kalbos išmanimas. Tai va, nes aš, kas tarp kitko aktualu vyresnio amžiaus žmonėm, kai važiuoja kažkur ten vežiesi kartu į Kiprą, į Vokietiją, kad galėtų susikalbėti, nes vyresnio amžiaus žmonės dėja, bet dažniausiai nekalba angliškai. Va. Tai aš ką matau, kad jeigu tu tik pradedi, kad ai, čia technologijos, čia ne man, aš nesiorientuoju, ką aš lengvai galėčiau pasakyti, nes aš sakau, tikrai ne iš technologijų, tai, bet jeigu sau tik tai leidi tokį ekskiuzą, tai, nu, iš karto ir pats sau, ir kitiem atrodai, nu, jau, nu, atitrūkęs nuo gyvenimo, pasenęs, jeigu nesiorientuoji. Tai aš žinau, kadangi ten aš turiu skylę, dėl įvairių priežasčių, labiausiai dėl to, kad jų nebuvo, kai aš mokiausi, tai aš jaučiu poreikį, kad nuo jų vis tiek aš turiu bent orientuotis, kas vyksta. Taip, kas vyksta, kokie startupai, kokios technologijos atsiranda, kad galėčiau tam pačiam lygi bent jau, galbūt nu, sudėtinga ves, sakykime, kodingo ar programavimo srity, bet, bet kad aš turėčiau supratimą ir galėčiau, nes visur technologijos, visose versluose technologijos. Ir aišku, fizinės formos palaikymas. Tai man mokymams aš tikrai turiu skirti, aš prenumeruoju, kiek aš galiu, kad aš savo dieną pradėčiau skaitydamas apie technologijas, kad bent žinočiau, kas ką nupirko, kas persivadins, kas ką kūrė, kad man nebūtų naujiena, kad pasakyt, ten, ne, Facebook'as keičia pavadinimą, ar ten, bent tokie minimalus. Pabaigai, aš turiu tau keletą klausimų, tokių, per kuriuos galim šiek tiek greičiau prabėgti. Aš juos labai panašius klausimus visiems savo laidos svečiams užduodu, nes man tiesiog įdomu pamatyti skirtingas perspektyvas. Ir jau iš tikrųjų per pirmas keturias laidas įstikinau, kad labai labai skirtingų jų gali būti. Tai man bus įdomu vat, iš tavęs irgi išgirsti. Pradėkim nuo to, kaip atrodo tavo rytas? Ar tu turi kažkokią vat, ryto rutiną, ar tai yra tiesiog ryte atsikeli, įsijungi telefoną, pasižiūri kokią, žinai, atsidarai Gmailą, pažiūri kokie laiškai ir tai padiktuoja visą likusią tavo dieną? Kartais nutinka, bet tai labai vengiu tokių dienų, ne, bet prisipažinsiu, kartais nutinka, labai labai retai. Šiaip tai paprastai mano diena prasideda vandens stiklinė, sikeliu vandens stiklinę, padarau 10 saulės pasveikinimų, tada bent jau 5 minutės skiriu meditavimui ir einu gerti kavą. Buvau vienu metu pradėjęs vietoj meditacijos Wim kvepavimo pratimus daryti, pernai tarp kitko Kiprė. Facebook'o bisiulis vienas dar nebuvo taip išplitęs kaip dabar, ne, tai dabar čia labai staigiai įsiplėtė, ten buvo, man atrodo, lygiai prieš metus lapkritis, nes aš pats klausiau, kas tas Wim, paprastai stebiu, tai paaiškino apie Wim Hofą. Ir buvo pratimus, bet kažkaip tai net laikiau, vėl grįžau prie meditacijos iš tikrųjų. Tai va ten skirdavau, ten man su tom keliom serijom gaudavosi apie, turbūt su užlaikymais visais, apie 15 kokią minučių. Va, tai buvo mano meditacija pakeitę kvipavimo pratimai, nors aišku geriausiai turbūt būtų ir tos daryti. Va, ir sėdu gerti kavos ir tada gerdamas kavą tiesiog dėlioju, planuoju savo dieną, ką man reikia padaryti. Ir nors ir labai nesinori, bet sėdu pirmiausia prie iš tikrųjų to, kur man reikia, jeigu rašau knygą, tai rašyt. Nuo tų tokių kartais sudėtingiausių uždavinių, ar ne, iš pradžių? Neskubių, bet svarbių. Ir kad kartais ir kaip nesinori, prieš tai dar perskaitau, dabar tokį metodą atradau, ką aš vakar parašiau, peržiūriu, tai dar gaunasi pridedi papildomo laiko. Bet visai kitaip kitą dieną atrodo. Kai tu parašai, kas tau liesi ant širdies gulė ir kai tu visą tą išspjauni surašai, tai dabar dar metodą atradau, kad prieš rašydamas naują, kas aišku šiek tiek gal numuša ir vėl tau reikia iš naujo išsivesti, aš dar prieš tai perskaitau, ką aš vakar parašiau. Ir tada sėdu būtinai gerti kavos ir tada dirbu arba rašau programas, stengiuosi. Aišku, jeigu aš misijoje, kaip dabar buvo artimuosiuose rytuose, lietuviškai maisto pramonės įmonėje reikėjo teikėjų, tada šitie darbai nueina, aš tiesiog pradedu skambinti.
Nuo pat ryto pradedu skambinti, rašyti elektroninius laiškus, žiūrėti, kas man atrašė, nes turiu per mėnesį laiko užmegs kontaktų kuo daugiau, kad iš tų kontaktų užmegstų galėčiau prospektus perduoti užsakovui. Mhm. Tai tada mano tokių misijų, sakykime, metu, ne, grafikas pasikeičia, arba žinau, kad jau šią savaitę turėsiu mokymus, tai tada vėl mano grafikas pagal tą savaitę, nes vis tiek, kaip be būtų, kalbam apie potencialių klientų paiešką, derybas, pardavimus, bet vis tiek kiekvienai reikia pakeisti, vertinus, yeah. kokia įmonė specifika, arba jeigu žmonės įprastai būna atviri iš įvairių verslų ateina, tai aš kiekvieną kartą persidėliu, kiekvieną kartą žiūriu, dėlioju, ką išimt, nes jeigu laikas ribotas, tai labiausiai gaila išmest kažką štai iš programos, nes jeigu turi žmonės tik vieną dieną, o pasakyt turi trim dienom, tai tada skaudžiausia būna, nu, reikia tą išmest, nieko nepadarysi, nieko nebus. Ok. Produktyvumas. Tu jau minėjai, kad dabar va, tu labai labai vertini savo laiką ir stengiasi būti produktyvus. Kokie būtų tokie trys, sakyčiau, esminiai patarimai žmonėms, kurie nori būti produktyvesni savo gyvenime? Mm-hmm. Tai duosiu savo didžiausią pokytį man padariusi patarimą, ne, ir pasidalinsiu. Tai pats pagrindinis dalykas, nieko nebus, reikia pakeisti gyvenimo būdą. Mm-hmm. Jeigu nori proveržio versle, vadinasi, vietoj Facebook'o turi skaityti LinkedIn'ą, vietoj Delfi verslo žinias arba specifinę literatūrą ir vietoj elektroninių laiškų, sakykime, užsisakytų straipsnius. Ir nieko nebus kitaip, kol aš to nesaukiu. Man tarp kitko bičiulis iš, aš kaip pasakiau, aš noriu daugiau technologijom, reikia keis gyvenimo būdą. Ir čia yra esminis ir toksai labai atrodo rimtas, nes žmonės pabando, gal truputį tą darysiu, bet kai tu savo pasiryšti, kad aš keičiu gyvenimo būdą, ne, aš, sakykime, naujienų portalų tik tai artėdamas kažkaip prie Lietuvos, tada pradedu žinias kažkokias pažiūriu, ne, vieną kartą stengiuosi iš vis neskaityti, bet aišku, jeigu skaitai LinkedIn'ą ar Facebook'ą, kažką tai užmatai, ne, nesinori būti ir visiškai apolitiškam, bet aš nebeskaitau, iš tikrųjų, aš stengiuosi likti tik tai prie profesinės literatūros. Tai vienas dalykas, tai jau nešvaisto mano laiko. Tai jau nešvaisto mano laiko, tai jau aš tą laiką koncentruoju į tai, ir čia aš stengiuosi būti labai strategišku, tarp kitko, ar kas pastebė ar ne, bet aš pakeičiau ir savo social media požiūrį, anksčiau rašydavau va, tas, ten fainai, man ten patiko taip, tokių stengiuosi sumažinti iki minimumo, parašyti, kas aktualu žmonėm, mano skaitytojam, sekėjam, fanam, tai, ką aš darau, pasidalinti savo išvalgom apie pardavimus, pasidalinti savo išvalgom apie pokytį, apie ekonomiką, vengti tokių, kad apie ką, politikų aptarinėjimų, nu kartais taip norisi, bet stengiasi, matai, kas kokią nesąmonę padarė. Nes paskui turi komentaruose atsakinėti ir įsivėlėjau tas diskusijas. Apie COVID, apie politikus, apie kas ten koks politikas pasakė, nes ir iš tos pusės, ir iš tos padaro. Mhm. Kartais sakau, ten būna, bet už tai save po to nuskalpuoju, kad kam to reikėjo, bet maksimaliai stengiuosi to dalyko vengti, kad tas laikas išeitų, nu, man, kaip ir kūrenčiam programas, kūrenčiam knygas, man svarbiausia yra tą dalyką ir daryti. Ir aš visą laiką turiu ką daryti, kaip pagalvoju. Ne? Jeigu taip, aš galbūt galiu išplėsti, jeigu dabar pagrindinis dėmesys eina potencialių klientų paieška, aš galbūt galiu išplėsti, sakykime, programą apie derybas, išplėsti programą apie kaip perversti iš underperformerio į outperformerį. Visą laiką turiu ką, kokią programą parašyti. Visą laiką ir prieini po truputį, jeigu prie kūrybos, prie knygos, tai vėl norisi taip pat po truputį užmesga mintis, taip man gavosi ir su duok mums aiškumo, kad man norėjosi pasakyti, nes ypatingai pandemijos akivaizdoj
Nu negalėjau tylėti, matydamas, kiek žmonės iššvaisto laiko, diskutuodami apie tai, ko jie negali pakeisti. Taip, apie ką jie darytų, ko nedarytų į tas pusės, kad, nu, tai iš to man po truputį gimė, kad, nu, labai daug žmonių neturi to aiškumo, suvokimo, man praėjusiam per krizę, po to supranti, kad tas praeina vis tiek anksčiau ar vėliau, ir tik atsisukęs galvoja, nu, jeigu jau nieko neišeina padaryti, tai visada gali investuoti į save, skaityti, klausytis audio knygų, visą laiką gali investuoti į savo nenutrūkstamą tobulėjimą. Tai pirmas dalykas, gyvenimo būdas, ar ne, tai tiesiog padaryti pokytį. Negrįžtamas. Jo, taip. Kad tu keiti gyvenimo būdą, o ne kažką čia trumpam pakeiti. Taip. Ne, kaip kažkoje dieta pasilaikiai savaitę, o ne pakeiti taip. Gyvenimo būdą. Taip, ar čia paskaičiau truputį, padariau. Iš esmės reikia suvokti ir tas susivokimas, kad jeigu aš noriu, aš turiu savo dieną pradėti, nors gal man ir nėra technologijos įdomiausia ir artimiausia, bet dėl to, kad aš nenoriu nuo jų atsilikti, aš turiu kiekvieną dieną 10 nedidelių straipsniukų. Nusikroviau programėlę, kuri man atrenka pagal raktinius žodžius 10 straipsniukų apie technologijas. Koks būtų antras ir trečias? Produktyvumas. Banalu, bet vizija ir tikslai. Kaip banaliai beskambėtų ir netgi yra, sakykim, tarptautinėse įmonėse mes samdydavom, kad nusimt nuo savęs, nuo vadovų, netgi tikslų planavimo koučerius, ane, sakykim, kurie tik tai ties tuo. Bet kaip taisyklė, nežinau, ir aš su savo mama pasikalbu, ką suplanuoji, tas gaunasi. Tai kaip taisyklė. Tai tik tai gerai, kad tas yra, kad tas būtų toj vizijoj. Va, tai kaip be būtų banalu, tikslai ir kaip pradėti dėliot, ai, to nereikia, kam su kompu, kam į telefoną. Aš pradedu nuo pieštuko ir nuo blanknoto. O kaip su vizija? Kaip, taip pat trumpai, kaip tu tą darai? Ar tai yra kažką, tu kartą metuose galbūt tą viziją kuriesi, ar tu ją nuolat palaikai? Metuose tik prisimenu, bet aišku, žmogus neišvengiamai turi tą padaryti, kai vyksta kažkoksai tai smūgis jo gyvenime, ne? Kai iškrenta iš verslo, kai nusprendžia kurti verslo, kai iškrenta iš darbo, kai nusprendžia keisti skirybos, vedybos, naujas verslas, jis tą neišvengiamai turi daryti. Taip, tai kaip be būtų irgi juokinga, naujų metų visi pasiryžimai, man tai tikrai fantastinis laikas. Aš tokią turiu, ir anksčiau irgi visiems būdavo labai juokinga, aš atsisėdu, suskaičiuoju, ką nuveikiu, pasakau, ką planuoju nuveikti kitiems metams. Jeigu reikia, truputį pakoreguoju, šiuo metu viską darau tą, ką ir noriu, šiuo metu nekoreguosiu, mano vizija yra per pardavimų mokymus, per komandų, per team buildingą, kurti pridėtinę vertę savo klientam ir gerovę savo šeimai ir savo ateities kartom irgi taip pat. Ir tas labai daro pokytį, kai pagalvoju apie savo ateities kartom. Okay. Tai vizija ir tikslai, man kartais pačiam susimaišo, kas tas vizija, kas ta misija darbo metu. Aš tiesiog vizija ir misija vienas dalykas, ką tu darai, ką tu matai, kad tu nori daryti. Tai šiandien aš tikrai patenkintas ir jaučiuosi vat, dabar tam pašaukime, apie kurį tu pačioj pradžioj klausi. Tai... Ir mano kitas klausimas, iš tikrųjų, yra irgi apie tai aš pratęsiu iš karto. Kaip tu jauti, kaip jausti, kad tu esi savo kelyje? Nu, mat, ar tu turi kažkokį tai kažką, kas tau duoda suprasti, kad tu esi teisingam keliai? Tai geriausia, kai tu turi kažkokį arba žinias labai stiprias toj srityje, arba kažkokią didelę aistrą. Ir kai tą gali monetizuoti. Aš vienareikšmiškai apie tai kalbu, man pačiam kažkada buvo apie tai nefaina kalbėti. Bet aš savo pavyzdžių dabar įrodžiau, nežinau, gal kiti daugiau padarė, kad aš darau tą, ką aš noriu, tą, ką aš seniai norėjau, bet galvojau, ai, gal ne laikas, ką aš pasakysiu, visokie ekskiuzai, geras darbas, taip. Tai aš jaučiu, kad tikrai galiu rašyti ir programas, negaliu sakyti, kad nenuilstamai, ne, bet mane veža. Mane veža, kai aš matau, kad žmonės mato, kad padarytas ir realus skaičiais. Ne taip, kad
prisirinkau kažkur, kad iš savo patirties, dėl to aš ir praktikuoju pats, dėl to aš ne tik tai pasakoju, ką aš perskaičiau ir sužinojau ir išgirdau, bet tą, ką aš iš kasdieninių susitikimų, kas daro pokytį, tai ir kai tą hobį, sakau, gali monetizuoti, nes jeigu tu jo nemonetizuoji, tai reiškia, tu tik populiarus, bet nu, kaip tu tęsi tą savo žinutę. Mm. Tai ir labai dažnai išgirstu žmonių, kad tai man nu, ne faina kažkaip paprašyti, bet sakau, tai tada tu negalėsi dalintis, nes tu išsisemsi. Tau paprasčiausiai nebebus ką valgyti ger, kur gyvent. Ir tu savo tos misijos, tos žinutės negalėsi skleisti, jeigu tu jos nebūsi monetizavęs. Tai vėlgi remiantis savo patirtimą, aš tik patariu atsargiai, kad nepulkis čia galvą, gal paraleliai, šone, kad ten, jeigu nežinai, kaip tas tavo tikrai planas vystysis, gal pabandyt po truputį. Jeigu kas žino, turi aišku planą, žino, matė pavyzdį, kad tikrai padarė ir gaunasi, tada gali. Mhm. Tai aš su šitais dalykais, man įdomu, aš net negaliu taip, žinai, pasakyti, kad ten aš atsikeliu, nepavargstu, niekad negalvoju, bet man niekada nenobodo. Man niekada nenobodo bendrauti su klientais, kalbėt, įsiaiškint, ko jiem reikia. Ir taip pat savo, kur aš vystau savo nekilnojamo turto projektus, lygiai taip pat man patinka, kad būtų išskirtinai kokybiškai, geroj vietoj. Aš tada jaučiuosi gerai, kai matau, kad tas daro poveikį klientui ir atnešė rezultatus. Ok. Šiek tiek apie saviugdą noriu tuos paklausti. Tu kažkada esi minėjęs, kad ir Tony Robbins esi apsilankęs tam angliškų parabų vidin jo. Kiek tu dabar laiko skiri saviugdai? Nes pat irgi minėjai apie gyvenimo būdą, kad jeigu jau kažkur nusprendė daryti pokytį, tai turi būti tavo gyvenimo būdu. Ar saviugda yra tavo, sakym, gyvenimo būdo? Taip, dabar paparodžiau striukės kišenį, netaidamas čia pasiėmiau knygą, nes galvoju, po to man iki kito susitikimo dar bus laiko, tai kol bus laiko, aš paskaitysiu knygą. Kiek laiko per dieną maždaug skiri saviugdai? Ar per savaitę, gal nežinau, gal didesnį laiko? Jo, stengiuosi mėnesį bent vieną knygą perskaityti, kiti, kad sako į savaitę. Aš ir klausau, bet skaitau man žymėtis, ane, patogiau, kai automobilį, kai važiuoju, tai klausau, aišku. O kai skaitau ir įrašau programas, tai man iš ten kažkokios, tai vis dar kyla kažkokių minčių atsiranda. Papildyti programą, ne, kažkom, ką naujai sužinojau. Ir vis kažkokių tai naujų atsiranda nustebinančių. Aišku, Tony Robbins, tai čia klasika, aš apie jį sužinojau irgi, tarp kitko, per saviugdą. Aš apie jį sužinojau kokiais, gal 13, 14. Apie coachingą, kai mokysi, ar ne? Jo, Londone, kai mokiausi, man mergina pasakė, sakau, nelabai buvau Brian Tracy girdėjęs. Ir tada užsikabinau, prasisiunčiau kompaktus ir 16-ais už savo pinigus investavau, nuvažiavau į Dalasą ir tikrai fantastinis renginys ir ta visa atmosfera ir jį pamatyti gyvai ir va, dabar aišku daug kas jį sužinojo ir audio knyga yra ir knyga ir aišku naujų atsirado. Bet tuo metu tai buvo, nors jis nebuvo pats pirmas estas toksai buvo, aš kaip dabar suprantu, greičiausiai jis nuo Tony Robbins, Pipvainas toksai buvo mums kaip tik tas pašlovingas Deičelas buvo sakęs Druskininkuose, tai man tada irgi buvo nu, fantastika jo mokymai, kaip suprantu, jis Amerikoje irgi pasako gyveno, tai matytis jis iš ten tą ir kadangi vienas pirmųjų iš Baltijos šalių padarė. Va, tai labai daug podcastų, tikrai labai klausausi podcastų, ypač iš savo, sakykime, profesinės pusės, iš pardavimo, diskusijų, klubų, tą patį Tony Robbins interviu pasiklausau iš jo podcastų, turiu dar keletą žmonių, kuriuos seku. Tai jeigu vaikštau, bėgioju, skrendu, tai arba skaitau visada knygą, bet sakau, turiu pripažinti iš profesinės pusės, daugiausiai iš pardavimų arba iš pokyčio, iš taip kaip žmogus gali padaryti. Daugiausiai tokių turiu pripažinti, kad kartais norisi, bet dėja, bet romano arba nesusijusi su tabulėjimu, su tokiu neskaitau. Skaitau tik tai iš profesinės pusės ir klausau.
Aš kažkaip pastebėjau, kad su saviugda taip, nu, etapai irgi yra gyvenimo. Man, pavyzdžiui, buvo etapas, kai aš, nu, kai Tony Robbinsas buvo mano kasdienis palydovas ir man to labai reikėjo. Ir ten buvo mano verslo pirmieji 3 metai. Ir tai buvo labai sunkus metai, kai verslą man labai sunkiai sekėsi, žinai, statyti ant kojų, būtent audioteką. Ir man to prireikdavo kasdienės vos nemotyvacijos, priminimo, kad nu, tau pavyks, žinai, ir būna, kad ten kai kuriem pavyksta greičiau, per pusę metų, kiti savo, jeigu per metus ten nepasteisina, nu, tai čia jau kažkur ne ten taikai, tai man buvo per 3 metai, kai aš laukiau, kol tos investicijos pradės duoti gražą. Tai buvo toks etapas dabar, aš Tony Robbinsą jau, nu, tikrai senokai neklausiau ir tada senokai. Irgi aš jau mokausi tam tikrų įgūdžių, jeigu aš jaučiu, kad man nereikia motyvacijos, nereikia priminti kasdien, arba ten galbūt kažkokių tai finansinių neturiu, sakykim, užstrigimų savyje, tai aš galiu tiesiog galvoti apie pardavimus irgi ten kitom temom domėtis, tikrai tokie būna etapai, tu pasiimti tam etapui tinkamą. Čia labai įdomus klausimas iš tikrųjų, nes ar čia, vat klausimas, ar tu paaugai, ar ne, ar tiesiog nes Tony Robbins reikia pasakyti vis tiek jis toks labiau general, ne, kad toj srity ten. Ir aš taip irgi galvoju, kodėl, vat, ir aš galvoju, nes gerai žinot visą tą, bet aš labiau nišo savo jau ieškau dabar, ne, kur man vat, specifiniai kažkokie tai buvimai toje aplinkoje, specifiniai kažkokie tai, sakykime, apsikeitimai, labiau man ten, gal ten man irgi tuo metu reikėjo, ne, padarė, o dabar jau reikia ne tiek tos motyvacijos, kiek, sakykime, techninių, ne, žinių, sakykim, kaip tą daryti, jo, kaip, tai gal dėl to? Tai vat aš irgi įžiūriu. Nes aš kaip ir tavęs klausiu, ne, sakykim, kaip webinarus ruošti, aš dabar labai įdomiuosi pradėjau, ne, sakykim, kaip pritraukti auditoriją, kaip konversiją padaryti iš webinarų ten, kokiom priemonėm naudotis. Net kaip pirmą kartą vat, savo pirmą padariau, milžiniškas stresas buvo. Aš net netikėjau, man prieš auditoriją 1500 buvo žymiai lengviau kalbėti konferencijoje, negu susirinko nemažai 150 žmonių, kaip į pirmą, bet man buvo milžiniškas, ar vyks mano technika ir galų gale aš, man dar šeima padėjo, dukra, paskutiniu momentu ištrynė linką, nes mes tarpusavį bandėm komentarį, nu, žodžiu, visokių ten didesnį stresą, negu sakau, prieš 1500 auditoriją kalbėdamas jaučiau. Tai aš jaučiu, kad man ten iš tų savybių, vat, kalbant apie tobulėjimą, ne, tai aš ir knygoje prašęs. Mano galva didžiausias pokytis išeina, kur žinai, nustatai savo didžiausias, ne tai, kad silpnybės, bet ten, kur tau labiausiai reikia patobulėti. Nes dažniausiai mes girdim, naudok savo stiprybės. Tai aš jaučiu, kad didžiausias pokytis atsiranda kaip tik, kur tu savo labiausiai įveiki savo silpnybės ir labiausiai. Tai aš dabar žinau, kad man, pavyzdžiui, jeigu aš noriu tęsti savo onlininius kursus, mokymus, tai man reikia įsiaiškinti, kaip daryti, kaip pritraukti auditoriją, kaip konvertuoti. Va toj srityje aš jaučiu, kad man reikia daugiausiai žinių, žinot, kaip sujungti, ne tokiam aišku lygi, kaip stavę kelios kameros, ne viskas, bet tiek, kiek man reikia, kad aš galėčiau tą padaryti. Tai va, tai mano galva, va šitą irgi tobulėjimui labai svarbu įsiaiškinti, kur tu labiausiai leginiai, kur tavo trūkumai. Kur toks pažeidžiamas jų tiesi. Taip, kur atvirai savo pripažint, kad jeigu man su technologijom, vadinasi, jeigu aš noriu padaryti kažkokį tai kardinalą, ne, vadinasi, man reikia technologijų. Kas anksčiau ir vėliau taps higieną, sakykim. Bet taip. Mano dar, sakykim, ir vyresniem žmonėm challenge, ne. Va, tai vėlgi, jeigu kažkam tai kalbėjimas prieš auditoriją, vadinasi auditorija. Jeigu kažkam tai marketingas, vadinasi marketingas. Būtent ten, kur kažkam darbas su komanda, kažkam strateginis mąstymas, kažkam tai būtent kur tu atrasta vieta, kur tu iš tikrai silpniausias ir kur tos silpnybės įveikimas, nes jų gali būti keletos, duos tau patį didžiausią proveržį. Tai savo aš atradęs, man yra technologijos. Tai aš noriu nuo jų neatsilik, dėl to ir savo gyvenimo būdą pakeičiau, kad vietoj ten beverčių kažkokių ten straipsniukų,
aš skaitau 10 straipsnių, bent jau aš tada žinau, kas vyksta, kokie atnaujinimai. Jo, ir irgi tai tikriausiai yra etapas. Dabar tau, nu, ten 2 metus galbūt pabūsi šitą temą ir pasijusi kaip jau nugalėjęs tą temą. Tikrai taip, ir... nes irgi dabar mes kaip pakalbėjom, man jau, nu, fainas, aš žinau, o ne Tony Robbins, bet aš irgi jau jo matau ateina naujienlaiškiai, bet jau mane yra kas domina labiau. Mm. Ne? Beje, apie webinarų vedimą aš jau atnaujinau savo tą visą mokymus, įkėliu, vėl tai yra prieinami, jeigu kam įdomu, tai dėsiu nuorodą, iš naujo LT, šiaip tiesiog nuėjus yra, tai galėsiu ir tau parodyti, kaip visą tai atrodo. Būtinai, labai geras buvo, atsimenu tavo webinaras, kurį organizavai pats pirmasis, nes yra tokių žmonių, kuriems, nu, vat, kuriems reikia parodyti, ir aš žinau, kad aišku, aš galiu ten ar užsienio, bet man reikia, vat, kad paaiškintų kažkas, pasakytų, tikrai čia nieko nėra sudėtingo, čia jungi tą, padarai, man dar, pavyzdžiui, ne visai aišku, kaip OBS'as naudojamas, kaip kiti naudojami, aš dėl to ant galo užstresavau, tiesiog per Teams'us padariau. Jo, dėl to aš tuose mokymas irgi papasakoju, kaip visą tą pasidaryti tokioj, nu kaip čia, uždaroje aplinkoje, nes tu realiai gali viską susijungti, pasileisti tą streamą, ir niekam, nu, nieks nematys jo. Tu ten nusiųsi nuorodą, sakykim, savo dukrai ar ten dar, ir viskas. Ir tas tu kaip ir turėsi gyvo pasirodymą, bet kontroliuojamoje aplinkoje ir galėsi ten eksperimentuoti, bandytis, tai aš pat apie tą irgi papasakoju, kad nebūtų taip, kad pirmas tavo išėjimas ir iš karto į eterį ir tada tu supranti, kad ten jau 100 žmonių jie laukia, o tu nežinai dabar ką spausti reikia. Jo, labai gerai, labai reikia, nes tikrai reikia. Tai yra tikrai ateitis, jeigu nori apskėlinti ypač. Ir aš vat ko dar savo laukiu ir pagalvoju, žinai, va, dėl ko mes Lietuvoje taip esam, pavyzdžiui, tais pačiais lyginant testais arba Izraeliu, jie, pavyzdžiui, dėl savo šalies mažumo, jie negalvoja apie local rinką, jie pirmiausiai pradeda nuo anglų ir čia irgi pokytis, kurį mums reikės padaryti. Nes mes dažniausiai taip tam savo burbulė ir liekam, ne, vat Lietuvoje, taip, inaip, ir nusireiškime, kad ai, gal čia neįdomu, gal taip, bet turi ateit ta diena, kai mes vat pradėsim, mes susitiksim ir mes kalbėsim angliškai su tojimu, ne, ir angliškai auditorija, nes ten atsiveria, nu, milijardinės auditorijos, milijardinės galimybės, aišku, iškyla klausimas, kodėl įdomu turėtų būti, tai klausimas tas, kas aš ir sakiau, kalbos, bet ne taip, kad susikalbėt, bet kad būtų laisvai žmonės pagyvenę Anglijoje arba US kalbėtų laisva bendros temos, nes mes temas tokias svarstom kaip, nu, nesigiriant tą pačias, kaip Tony Robbins, ne, kas tokius klausimus, bet vat tikrai tik tai barjeras kažkoks tai mūsų laiko, kad mes vat, nu, kažkodėl ne angliškai auditorijai. Ir va tų šalių sakykim tą patį Estiją, nes jie suvokia, kad nu kam aš tą milijoną, ką aš ten parduosiu, ne? Aš manau, kad va ten labai tas dėl tų vienaragių pirmųjų ir dėl ko pas juos anksčiau atsirado, aišku, iš to ateina į edukaciją, bet suvokimas, kad nu elektroninės pilietybė, lygiai tas pats Izraelyje, kad va mums nereikia to ir verslas tą sėkmingai daro, ne. Ir vis plačiau ir plačiau, drąsiau išeina, nes nuo Lietuvos rinkoje vis tiek, kaip bebūtų, tu esi ribotas. Jau. Tai vienintelė išeitis yra eksportas ir verslas tą daro žymiai sėkmingiau negu, sakykime, ar ten politikai ar dar kažkas atranda tuos sakykime, kelius. Tai aš manau, kad mes anksčiau ir vėliau suvoksim, kad nu, jokinga ta kritika, kad čia angliški užrašai, čia lietuvių nėra, nu, toks gyvenimas. Toks gyvenimas, jeigu nori prasibraut, prasimušt, tai toksai vat podcastas turėtų vykti anglų kalba, ir jisai tikrai galėtų, nu, konkuruoti drąsiai su visais kitais. Turėsiu omeny. Paskutinis klausimas tau, jisai susijęs su viena tema, kurią aš pastebiu atsikartojant nuolat ir visur, ir man įdomu tavo požiūris, dėkingumas.
Tiek Tony Robinsas tas pats, žinai, apie tai yra nekartą kalbėjęs, kad kai tu esi dėkingas, tu negali jausti streso. Tiek dabar, nu, Brenne Brown, kur jinai labai jau, taip, sakykime, kaip mokslininkė prieina prie tos temos ir pradeda visai nuo kito galo, kalba apie gėdą, apie kaltę, kurią mes jaučiam. Ir galiausiai vis tiek suveda į tai, kad esminis dalykas, ką gyvenime turi išmokti, tai tiesiog arba ir net ne jaustą nuolatinį dėkingumą, bet turėti kažkokią tai dėkingumo praktiką, kurią tu darai kaip, nu, vos ne kaip privaloma. Praktika. Įdomu, ar tu turi kažkokią praktiką ir kaip tai atėjo į tavo gyvenimą? Etapais. Aha. Etapais. Jeigu sąžiningai, gal būtų faina pasakyti taip kiekvieną dieną. Etapais. Pavyzdžiui, pernai, kai buvau užstrigęs Bahreine per pirmą lockdowną, kiekvieną dieną darydavau dėkingumą, kad sveikas, kojos, rankos, sveikas, nu, kad nebūtų negatyviai, kad nepasigavau virusą ar dar kažką, kiekvieną dieną. Ir man čia irgi ilga istorija, bet trumpinant ją, irgi ateina iš vaikystės. Mano tėvas, mama už viską būdavo dėkingi. Kas padarydavo, ar tėvai dėl jų, ar broliai, ar aš po to jau paaugęs kažkur nukeliauti kartu į Italiją, į Kiprą, į Švediją. Labai visada tėvai jausdavosi dėkingi, ne, kad aš nepamiršau. Ir nuo pirmų mano komandiruočio atsimenu, mama prieš išleisdama ten 20 kelių mane metų į pirmą komandiruotę su įmonės vadovu, to pačio stumbro pasakė, kad pribėg paimk lagaminą pirmas, pasisiūlyk, tu jaunesnis, padėko, kad tave priėmė už kavos podelį ir aš pas save tą įmonę irgi įdėgiau, kad jeigu aš kažką tai pasikviečiu, irgi tokio pačio attitude laukiu, kad padėkosi lygiai taip pat aš, ar mane ten pakviečia pietum, kuriuos aš ir pas ten galiu laisvai, sakykime, ar tiesiog kavos podelį pasiūlo kažkur, tai aš už jį labai, nors kainuoja porą eurų, labai dėkingas dėl to, kad tiesiog tai tapo norma. Taip. Kasdieninė praktika dabar, jeigu taip sakyti, ne, tai jinai kartu su meditacija būna dažniausiai. Bet kadangi aš turiu tarp savo trijų vertybių dėkingumą, tai aš žmonėms visą laiką, galbūt tai mano galima sakyti metų praktika, ne, aš žmonėms padėkoju, kurie dėl manęs kažką tai yra padarę per tuos metus, bet iš tikrųjų kažką tai padarė. Tai kad jis visą laiką šalia manęs. Galbūt ta... Bet visaip nutinka. Visaip nutinka. Tai nereiškia, kad aš nesusinervuoju, nenusikeikiu, nepasinčiu kažko. Tai nebūna konfliktų. Bet tai nereiškia, kad aš tame užstringu. Tai mane dėkingumas gal... Ir Tony Robbins, tarp kitko, prie to irgi prisidėjo. Viena iš jo didžiausių, tas aš ir aprašęs knygoj, kad čia iš Tony Robbins aš išmojau dėkingumą savo širdžiai pratimą. Kai mes darėm tą pratimą, daug kas tikrai labai buvo taip sujaudinti iki ašarų, kai tu tiesiog uždedi ranką ant savo širdies ir tu dėkoji, kad jinai plaka, kad jinai daro savo darbą, kol tu ją skaudini ar kažkokiais tai įpročiais. Ir man tarp kitko padėjo tai labai atsikratyti visų tų rūkimų, alkoholio vartojimo, nes tas va būtent toks sąmoningas perkelimas, kad tavo širdis dirba, nesvarbu, kaip tu ją skaudini ar stresu, ar neteisingais įpročiais, jis vis tiek tęsia savo darbą. Tai va tas, dabar va, kaip tik kalbėjom, dabar prisiminiau šitą va, tiesiog nesiruošęs nieko. Tai fantastiškas, aš sakau, į knygą irgi aprašęs esu dėkingumo savo širdžiai pratimas, kai tu faktiškai, nu, jinai dirba. Jinai dirba, širdis daro darbą ir aš savo tėvui parodžiau, dar kai buvo gyvas ir mamai tėvas irgi labai susigraudino, nes širdininkas buvo iš tikrųjų. Tai fantastinis, aš neseniai ruošiau kažkokį straipsnį apie Irano, apie Persų imperijos, apie Bagdadas, kaip buvo pastatytas, apie aukso amžius mokslo vadinasi ten, apie 1200-osius buvo, kai įsteigtas universitetas, bibliotekos didelės. Tai vienas, man atrodo, Ibn Sena, vienas, ar Sena vadinamas Europoje, yra pasakęs, kad
kai aš žiūriu į žmogų, manau, kad Dievo nėra, kai aš prapjaunu žmogaus kūną po mirties analizėje, aš nebejoju, kad Dievas yra. Tiek idealiai žmogaus organizmas sudėliotas, nervų centrinė sistema ir tas vat, atradimas mind, body, soul ryšys, kurio aš kažkodėl mokykloje nemokina, kurį aš atradau, ne, kad tas visas stresas, kurį tu savo leidi, tai kalbant apie šitos dalykus, aš sąmoningai stengiuosi į savo kūną neišskirti to streso sąmoningai. Man tas labai tarp kitko padeda susilaikyti nuo tokių vat, visokių neigiamų situacijų. Taip kad kaip ten yra, niekas nežino, bet grįžtant prie to dėkingumo, tai taip fantastiška terapija, iš tikrųjų fantastiška terapija ir etapais. Dėja, turiu pripažinti, reikėtų kasdieną, bet nu, atsikeliu bet man programą. Patinka. Kad tu ką ir minėjai, žinai, kad tai labai integravai savo tokią ir kasdienybę, ir metų kažkokius vat, refleksijas, tai aš manau, kad to ir kartais užtenka, nebūtina. Ir man labai patiko dar tas, kad tu paminėjai, kad tai nereiškia, kad nėra situacijų, kuriuose nesukyla emocijų ir kurių tau nereikia išlieti. Vėlgi, ten kažkas supykdė, tu turi tą emociją kažkur padėti, o ne pasakyti, o kaip ačiū, kaip tai nereiškia, aš esu dėkingas. Tai nereiškia, nes iškyla nuolat konfliktai su ar ten su kaimynais, ar ten gatvėje, ar ten versle kažkokie. Tai, bet tai mane išmokė, kad tai, nu, anksčiau galbūt pulčiau į atlapus ir draskyčiau, dabar tiesiog vietoj atlapų, kaip sakė, ir lyskas arba į snukį, arba į teismą, tai dabar antras etapas, kai tiesiog, nu, į teisininką arba į teismą kreipiesi. Jau pirmas tas etapas, kaip sakyt, nu, ačiū Dievui, išgyvendintas ir visoje šaly turbūt dideliu mastu. Taip kad fantastiškas įrankis dėkingumas. Tiesiog fantastiškas, keičiantis gyvenimą iš tikrųjų. Ir man tai leido irgi iš to išsikapstyti savo verslą, nes aš taip ir pagalvojau, kad aš esu sveikas, gyvas, gyvenu, galiu, turiu ir galiu tęsti ir daryti. Ir jeigu aš būčiau užsilikęs tam pyktyje, kad kiek mane apgavo, kiek aš praradau, kiek mane išdūrė, tai, nu, kelias iki pasitraukimo arba į kažkokio negero darbo padarymą, tai labai labai greitas. Ir dėja taip nutinka, kurie žmonės vat, nemoka, neišmoksta būti dėkingi už tai, ką turi. Ir tai sakau, tai nėra, jeigu jau neturi paskolų, jau tai mižiniškas pasiekimas, mižiniškas rezultatas. Aš kartais savo mamai pasakau, kai mama sako, va, tamžius, taip sakau, mama labai neturi paskolų, gyveni fantastika. Taip kad jo. Tai ačiū labai tau už tavo pasidalinimus visus. Tikrai labai labai vertinga laida, manau, bus visiems žiūrovam. Man labai vertinga šitas mūsų pokalbis buvo. Ačiū tau irgi už gerus klausimus, už tą darbą, kur darai, už knygų leidybą. Irgi man neįsivaizdavau iš tikrųjų, kad audio knyga bus taip populiari, aš kažkaip visada buvau nusiteikęs, kad jos spausdinta taip, bet nu, daugybė atsirado klausytojų, sekėjų, kur ir gaunu vis toliau. Ir man milžiniškas atradimas, iš tikrųjų, čia tik tai 20 metais aš išleidau pirmą savo 500 dienų. Ką tik visiškai? Visiškai ką tik. O daug mums aiškumo, tai turbūt tik tai šį metą, ne? Išėjo ir kiek, nu, vos tikrai ne kiekvieną dieną sulaukiu, tai tikrai fantastinis darbas ir nebejoju, kad tu prie jo irgi ne per dieną priėjai. Tikrai ne, 8 metai. Gerai, ačiū tau labai. Iki, ačiū labai. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai, ačiū, kad prenumeruoji laidą ir ačiū labai, kad daliniesi. Kitas PIN epizodas lygiai už 2 savaičių. O jeigu norėtum sužinoti daugiau apie Tomą Kriščiūną ir jo kelionę, tai kviečiu audiotekoje pasiklausyti jo knygų 500 dienų su Saudo Arabijos princu ir duok mums aiškumą. Jas abi rasi audioteka programėlėje arba adresu audioteka.lt, o su nuolaidos kodu PIN gausi papildomą 15% nuolaidą. Ir beje, jeigu norėtum pradėti kažką savo,
ar norėtum galbūt pakeisti savo karjerą, tai kviečiu užsiregistruoti į webinarą karjera 2.0 adresu išnaujo.lt. Šitam webinare paskelbėsime apie tai, kokių savybių reikia norint pradėti kažką savo ir kaip jas galima įgyti, net jeigu visiškai neturi laiko mokytis. Tai užsiregistruok adresu išnaujo.lt ir susitiksim jau ten. Ačiū dar kartą, kad žiūrėjai šitą laidą. Aš jau atsisveikinu. Su tavim buvo Aurimas Mikalauskas. Čia laida Pradėk iš naujo. Iki.